ką, mes tokius blemo pavasariškos ir nesusitarim nieko. Tai, tiesiog ir gražiai. Jaučiam vieną kitą. Atrakinom studiją, žiūrim vien maišiukai ir čia tu. Jo, ne? Toks nepatogus susižvalgiam, kas yra. Pasirodo, mūsų labai myli mūsų studijos savininkė Joana Pagut, tai jeigu norite super gražios fotosesijos, štai ant šito fotelio. Galite neorgi atsisėsti. Galit, mes leidžiam. Ar turim kitoj sienai, kur operatorius daug fonų yra spalvotų. Tai Joana iš tikro yra padarius daug nuostabių fotosesijų ir mane beje per Halloweeną zuikutį. Labai faina tauta. Taip, kad tikrai profesionali 10 baliai sistemai 10 gaunanti fotografiją. Ir čia labai jauku, mes čia kaip namuose atvažiuojam, man toksai kaip visiškai toksai butas, tokie namai. Kauno centre beje, visiškai širdyje, prie buvusio centrinio pašto įsikūrusi studija Kanto gatvė 23. Ir labai dėmesinga, man gavom dovanų moters dienos progą, tai dabar... Reiškės ir nuotraukas gerai išretušuos, nes labai dėmesinga. Ačiū tau, Joana, labai. O dar tuo pačiu, prie to paties, gal mes norim dar priminti, kad Baldai namams mums suteikė šitą sofą, iš kurią mes vis dar esame dėkingos. Ir beje, mums žiauriai pasiteisino ir didelė, ir kompaktiškai, kaip nori, ją čia mes išsirutuliuojam. Galim net 5 tilpt. Kiek mūsų tilpo su mokinukėm? Su mokinukėm daug. 6 buvo. Man atrodo, gal 6 jie buvo. Tik ant kubo aš vienas. Svarbu, galim 5 pasakyti. Žodžiu, Baldai namams Kaune Savanorių prospekte, nepamirškit, užsukit, pakonsultuoja visus, bendrauja su architektais, žmonėmis tiesiog, kurie savo namams nori atsinaujinti baldus, ir dizaineriais ir panašiai. Irgi, mes bendraujam tikriausiai tik su fainiausiais ir maloniausiais žmonėmis. Taip, ir dar tokiais visiškai eruditais menininkais, kaip Pangelerį, kur nutapė mums šitą paveikslą ir jisai džiugina mus visą šį sezoną. Gaila, kad operatoriaus objektyvai yra prasti, todėl netelpa visas. Štai operatorius nerekomenduoja. Tai štai operatorius nerekomenduoja. Bet paveikslas labai gražus, tiesiog gal ne visada atsiskleidžia. Jis įtapęs jau tikriausiai mūsų, man toksai... Mes visai, mes kai rengiamės, bandom prisiderinti. Beje, visiškai šiandien, man atrodo, esam prisiderinę prie šitą mūsų paveikslą. Ir beje, dar turime... Toršerą ir šitus kubus iš Kava butik. Tai Vilniuje beje merginos šitas butikas įsirengęs, labai modernus, labai gražus baldai. Ir fainai, nes kai mes tada dilinom, tai atsiuntė visą moodboardą su pasirinkimais ir buvo labai smagu, patogu, kažkaip labai greitai apsisprendė. Ir kaip visada, jeigu kažkas jums yra aktualu ar įdomu, norite pasižvalgyti daugiau, viską rasite mūsų aprašyme po video. Ir visai neblogas tas operatorius, iš tikrųjų. Ir jo aprašymą dosierą rasite. Geras. Tai ką, praužė 3 savaitėlės, viena nuo kitos pailsėjom, išsilgom. Ką smagausgi visgi nuveikėm, panelės? Tai aš nežinau, gal pradėkime nuo įdomiausių dalykų ir didžiausių, ką tu smagaus nuveikiai. O, tu jau išvažiavo atostogų, nieko nepranešus. Aš nieko nežinojau. A, ne? Taip, buvo kažkaip, atsimenu, po karaliaus Mindaugo taurės grįžtu tokia pervargus ir Andrius sako, krauk lagaminus, skrisim, nesakysiu kur, lai tai būna surprizas. Ir aš po to būdavo tas fainas momentas, nes tikrai galėjau maždaug nuo kada atsikelsim įsivesti išvykimus, tikrai galėjau išsiaiškinti. Bet buvo taip smagu, atsinešu tokią saknelę, šita ten tinka ar ne? Ne, gerai, o aš su šita galiu čia taip važiuoti, šitą įsidėk. Ir taip, žinai, toksai visas pats smagus ruošimasis buvo kelioniai. Tai ko buvot? Tai galiausiai, nežinau, kaip paskutinės minutės, kol nenuvažiavom į Vilniaus oro uostą, atsinaujinusi ten išvykimo. Dar nemačiau. Ir Andrius ten toks kažką pasimetęs ir aš taip žiūriu, 7 išskris 7, tai kur čia, Tenerifė, sakau, skrendam, jis tai toks, tai va tik tada ir pamačiau. Bet kaip fainai, kad jau visiškai tik tais nuo oro uostas žinojai. Tik įvažiavęs jau į... Kaip tavo noras sužinoti, sulaikytų jį kaip tau išėjo, nes čia man jau šiandien. Aš kažkaip pagalvojau, kad labai romantiškas gestas ir, ką man jį sugadint? Tada neskanu, man atrodo, būtų. Bet nesitikėjai, kad kažkur, kur nepatiks, gali skristi. Jisai man davė tokias užuomonės, kad mes abu ten esam buvę. Ir aš daug kur esu buvus. Ir aš galvoju, kur čia galėtų tai būti, kad ir su vaiku, ir jis nebuvęs. Bet man nebuvęs. Bet aš nebuvęs. Nes aš daug kur buvus esu ir aš galvoju, kuris čia išrinko tokią destinaciją, kur mes abu būtume nebuvę. Nebuvę, nes tu sakei, mes abu buvę. Nebuvę. Tai kažkaip atmečiau tą Tenerifę, nes galvoju, kad jis tikrai su šeima yra vaikystėje
Bet kažkokią kitokią šalį buvo tada pasirinkę ir aš prašau. Nu, plius tikriausiai iš rūbų to liepia, vėsius rūbus rengtis, turiu minį, kad suknelės, trumpo rankovėm, ne kailinius, tai jau supranti. Matai, kažkaip žmonės ten buvo nustebę, aš ten deginos ir kažkokia pana ten. Ką tu čia sugalvojai, taip šalta ten Tenerife? Aš galvoju, jeigu tu kalnuosi su ožkom, tai gal ir šalta, jeigu tu kalne, jeigu nekalne kopi. Bet būtent ten toj salos daly, tai buvo 24 ir ant saulės taip, tu tiesiog taip, kaisti, kad atrodo tikrai daugiau. Tikrai nelietuviškas 24. Jo, nes tenais visus metus, dėl to yra gerai Tenerife, nes ten visus metus palaiko tą temperatūrą šiltą. Dėl to pas mus 23 po žiemos. Tai aišku, kad vis daug šalčiau negu tenais 23 visus metus. Visiškai kitaip tai jaučiasi temperatūra, gal drėgmės daugiau ore. Bet kai važiavom į zoologijos sodą, jau kitoj salos kampe, tai atvažiavau, žinai, ant petnešėlių ten sienukas to, painam su megstiniu pirkti, po to vaikščiom su, žinai, zoologijos sodo megstiniais. Jo, jūs buvot tam Loro parkas, kaip jis ten vadinasi? Jo, jis, berods, man tai aišku keista, bet neva didžiausias ten zoologijos sodas. Pala ten, kur su orkų pasirodymais? Taip. Aš buvau jame. Šitų, tai... O tu buvus esi apskritai? Aš neinu į zoologijos sodą, aš esu prieš. Mums nepatiko, aš sėdėjau ir sakau, aš vienintelis, kurį noriu nuvažiuoti į safari, kur tu esi zoologija, tu esi uždarytas, mane jie uždaryti. Man atrodo, ten skrendi, Andrius yra buvęs, buvo tiesioginiai net skrydžiai. Ir po to varai su mini lėktuvėliu ten tuo safari. Arba ten su mašina važiuoja, žinai, su tas va toks jau jo. Jo, aš pritariu. Man kaip tai patiko, mes kažkaip ten, kai važiavom, aš irgi šiaip esu, prieš cirkus visokius, ten tos zoologijos sodai, man irgi taip ne iki galo, bet šitas man visai patiko, nes ant sąlygos tikrai, gražios, prižiūrimi tie gyvūnai atrodo, žinai, aišku, nelaisvė jau blogai, bet, jeigu kalbant apskritai iš tos pusės apie priežiūrą, tai man ten atrodė tikrai kokybiškai, nežinau, kiek yra tiesos, bet tų pačių orkų pasirodymė, pavyzdžiui, viena iš orkų yra netgi atskirai nuo tų kitų ir jas, kai leidžia, ją uždaro, tas dvi, jos ten kažką pažongliruoja, žinai, tada išleidžia tą vieną, nes ta viena yra kur čia ir ją yra išgelbėję ir jinai būtų žuvus. O čia ne tas, kur suėdė kažkur orką, sudėdė savo tą šeimininką, čia ne tas. Gali būti, nes ar jūs žinojate tą faktą, kad iš visų gyvūnų vienintelės orkos turi šizatą geną, kad nei vienas gyvūnas, pavyzdžiui, medžioja, tai medžioja, nes nori maisto, nori prasimaitinti, o jos dėl smagumo ir kad kankina savo auką. Pavyzdžiui, paima kokį delfiną, tempia gilyn, jau kuriems slėgis, kuris jau tuoj mirs, tada paleidžia. Ir vėl pačiumpa, ir vėl tempia. Jos šizajos kankina savo aukas. Kaip ir ne viena yra trenerį žmogų, taip, nusaugino dėl smagumo nužudžiusios. Nes jos yra kaip psichopatės, va šitą žodžią. Tai čia tos pačiosgi, kur laivus skandina, pavyzdžiui, yra prie Gibraltaro, man atrodo. Kur labai daug, nežinau kiek labai daug, bet ne vieną ir video esu mačiusi, žodžiu, jachtą ten plaukia, tarkime, ir jos pradeda sukti ratus, ir jos irgi tarsi linksminasi, neaišku, dėl kokių priežasčių. Ir jos plaukia, ir tuomet trenkia, jų nugara labai kieta, ta ketera trenkia į laivą, ir taip, pavyzdžiui, nulaužia vairo plunksną, pradeda vanduo bėgti, ir ne viena yra taip jachtą paskandinė, žmonės pradeda skambinti. Ir tu negali jungti variklio ir plaukti nuo jų, nes garsas jas siutina, jas nervina. Jo, ir tu viskas, tik gali pagalbos prašyti ir skambintis jau visas vos nesas. Kiek aš dar video mačius, kur tiesiog žmonės laivelėje plaukia ir šokas tai garuonis. Garuonis, man tai, kad tokia atplaukia ir jis toksai maždaug ją pragalbėkit. Aš jau geriau čia pasėdėsiu ir žmonės tada maždaug jo. Tai aš jeigu jas pamatyčiau taip plaukiant, aš jau išsigaišiu, nes jos linkusios žudyti. Čia dabar kaip tik nesenai buvo, kad banglentininką vieną liktais prarijo ir išmetė atgal. O ten banginis buvo? Banginis, man atrodo. Banginis kas ten buvo toksai, kad prarijo. Jau nepaleido. Aš patį faktą, kai tu pasakai, kažkur girdėjau, bet dabar kur. Aš per TikToką mačiau ir po to per žinias paleido. Banginis. Bet ten kažkaip sakė, kad neprarijo iki galo, tai gal apsižiojo ir paleido, kad nebuvo. Ir aišku, kaip ten. Jo, jis sakė, jis nesuprato, kur patek ir patau, kaip aš galvau, gal Pinokis, tik žinai, o pasakoja. Kažkas iš draugų šnekėjo, man atrodo. Nes visiškai Pinokio istorija gaunasi. Labai juokinga. Tai va toks. Tai kiek jūs buvote savaitę išvažiavę? Gal žinok, 4 dienom. Atrodo, taip ilgai kažkaip istorijų žiūrėjau. Ne, dar buvo, kad aš kelias dienas mėgavus, tiesiog nieko nekėliau. O kiek? Tas skrydis iki 5 valandos? Į priekį 6 valandos 10 minučių, atgal 5 valandos 50, man atrodo.
Tai prieki dukriukas 3 valandas mėgot, gal 2, bet kažkaip labai, po to vieno ilgo skrydžio visi Aš jau atrodo, kur jau easy, viskas yra. O čia vienas skrydis ar du, ar su persėdimu? Tiesiog. Jo, dabar Tenerifė, man atrodo, yra. O šitą, tai tu vaiką maitini kikylį? Jo. Man skrisiu aš dabar tos, tai man dabar labai įdomu, aš visų klausiu apie vežimėlį, apie ten, žinai, visokius dalykėlius. Reikia maitinti ir nevasėdom, negulšiom, kad neužgultų ausų. Taip iški sunkiau taip maitinti, bet... Šitaip, ne? Nu, aš taip kažkaip ne visiškai ten sėdom maitinu. O jo nereikia prisikti, kai tu kyli, neprašo prisikti? Duoda, yra toks diržas ir yra toks mažesnis. Įsimauni savo, nežinau, kiek ten apsaugoto, ten butaforija labiau. Man irgi taip atrodo, nes aš niekaip neįsivaizduoju, kaip ten jį maitinant, prisekti dar. Užkalbini ir prisisegi. Užkalbini vaiką, kuris dar, žinai, nešneka 5 mėnesių, pavyzdžiui, mano. Rodai visokius paveikslėlius ir viskas. Kažką reikia. Jo, pasimk mėgstamiausius žaisliukus. Tai kad dar nieko, gal jau, papiškiai jau čiupinėja. Bet jis turėtų žiūrėti korteles, mano draugė, 2 mėnesius. Žiūri. Taip, tos kortelės, tai ten jis gali gulėti toksai. Šiaip ir žaislų seka, jau jis seka ir jau netgi jau sakau, po truputėlį matau jau, kad jau ir rima eina link to, žinai. Tai iki dabar mes tai už gerą mėnesį dar skrisim, tai dar manau, kad ir... Jau pusę metų skaityk bus, ne? Eis 6 jau mėnuo, jo. Jau didelis. Tai sakau, ir vežimėlį reikia viską dabar aiškinuosi, tai paklausiu, kokios pagalvėlės, tai išsiaiškinu, sakiau, tą pagalvėlę jau gavau, gerai, dabar jau šitas ček, dabar pasą užsakėm, dabar laukiam, žodžiu. O fotografavai pati, ar vedėjai į... Ne, iki 2 metų nereikia vesti vaikų. Bet tai veda, kas nori, tas veda. Tas ir klausiu, aš nežinau, kad gali nevesti. Aš pasiskaičiau tiesiog migracijos puslapyje, kad gali nevesti. Ir sakau, reikia nufotkinti, kaip čia dabar ruošimės. Ir jis taip gulėjo tam gultukė, kur tu man esi atidavusi, žiūri, tarnauja, jisai mums vietoj gultuko pirmam aukšte. O, aš atidaviau, neatsimenu. Tas Lavytė. Ai, ir supranti, ir jisai kažkaip pabūdo man. Ir papačia tarsi baltas tas fonas, žinai, po juo. Ir aš taip žiūrėjau, taip guliu, taip kaip tik labai gerai, taip šitas kampas geras būtų. Ir aš taip paėmiau, jį taip ir nufotkinau, žinai. Mindukas nuėjo į ofisą, paprašė kolegos dizainerio, iškirpo gražiai jį, padarė baltą foną. Nes galima. Ir viskas, nusiunčiau į ateljė, atspausdom, Minukas tik pasiėmė ir nuvažiavo su tom jau atspausdom fotkiam, užsakyti pasą. Bet ten turėjo ant balto fono, turi būti gražiai padikta, žinai, kad ne iš šeimos fotkė, žinai, kur nors padaryti ištraukta. Taip buvo. Tai va taip ir žiūrėjau, ir per video esu taip mačius, kai žmonės dar. Laikė eilą ir jinai tokia. Ir gaunasi, žinai, tas laikas toks. Ir jinai taip tiesiai nelaikė, jinai tokia su pagurkliuku ant šono. Labai jokinga paso nuotrauka ir tokia rimta. Tai va, skudėl, to mūsų tai čia gausi iš viso, nes jis dar taip žiūri, taip, toks nusiteikęs, paso nuotraukai visiškai. 2 metus tai galioja. Natūralu, nes tie vaikai čia kas mėnesį keičiasi, tai aš jau net nekalbu, kas bus po 2 metų, net pažinsi nieks jo. Nepraleis. Tai va, tai čia įdomiausi tokiais dalykais, jau to klausti labai įdomu. Okay. Tesku, tai kelionė. Jo, ir žiūriausia būna, kad bent jau, žinai, atrodo, dar biški pakentiek, nes būna, kad tu užsidelsia tas kilimas ir nenori iš karto maitinti. O tas vaikas jau irzlus ir tokia, ar dabar jau duot, kad nusiramintų, bet po to, kai kils, gal nevalgys, tai būtinai lauk, kol kils, kad tikrai valgytų. Nes gali jau būti privalgęs ir nebenorėti tiesiog. Jo. Ir dar sakiau, užsisakysiu skraistę žindymo. Ai, žinok. Šiaip galvoju, jums kokių škurlių. Galiu atiduot. O tu merliuko tiesiog užsimės negaliu? Gali. Šiaip tavo čia pinigus laidyti. Suačiau tik dėl to, kad tiesiog, žinai, kai būna kokį škurlių užsimeti, slysta, čiuožia, kažką, žinai, daraisi. Tas patogu tik dėl to, jisai kaip žiursas. Užsimeti ant galvos ir čia gali, ką nori daryti, tenai įtraukti papą, žinai, tenai jį maitinti ir, jis nekrenta. Tik dėl to patogu, žinai. Susirišk merliuką čia. Žinai, kai sėdi lėktuve, tai tavęs niekas nestebės. Mindukas iš šalies sėdės, niekas savęs nematys. Tai aš jeigu tu dar prie šono iš vis sėdėsi prie lango, tai iš vis ne prie lango, aš prie krašto arba per vidurį sėdėsiu. Jaučiu. Nes kažkaip tais aš nusipirkau ir vieną kartą užsidėjau ir įkišau į spintą, nes tiesiog fuck it, tiesiog nieko nesidengia. Tai galima merliuko. Visada turi toksai labai prisirišęs prie jos turi būti ir visur ją pasimti arba tada kiekvienam kampe turėti po vieną. Nepamiršti sumesti vežimą. Jo, šiaip tu gali pasakyti, kad užsirišt galima į patą visą merliuką. Sagę kokią nusipirka, susisektum tiesiog ir viskas. Tai gal ir taip darysiu, gerai. Saktukai kaip pas Diorą būna visi. Į plaukus, tiesiog tu, kad tu su kur nors įsisegi, žinai, tai tokį gali paimti ir susisegi. Čia lemenėlės, va, čia užsiriširis. Gerai, turėsim minį. 2 savaitėm važiuosim, aš ten nežinau, jums nesakiau jau čia datų, kada mes nusipirkom. Tai... Mes žinom, kad kažkur nesakai. Į Malagą? Malagą jos skrisim. Reikia kirčiuot Malagą? Malagą visi sako, tai man atrodo. Bet tu mėgsti, kitaip man atrodo pasakyti, tai manęs nenustebino. Nieko baisaus. Malagą, gerai žinosi. Tai žodžiu, jo, į Malagą skrisim.
Ir nežinau, gal centrinė net nebūsim, nes mes norim prie vandens pusės, jie link Atlanto, taip keisim kokias 3 vietas, lokacijas ir tiesiog pasišnamosim mašiną. Ir važiuosim, matytas, tai kažkas pajūrė miestelį, kad būtų fainai vaikščioti, atsigerti, neskubėti, žinai, nebus tas tripas, kur haikintais. O jau pažiūrėt, kiek maždaug bus šilumos? Jo, žinok, kadangi bus balandžio galas, gegužės pradžia, tai žinok, bus apie, sakė, minukas 5, kokie jau turėtų būti. Jeigu nedaugiau, žinai. Tai nes aš sakiau, aš noriu biškį pležą, noriu nors truputėlį, sakau, įdėk, nors truputėlį. Įdėk, sakau, norėčiau, žinai. Tai... Man irgi buvo geriausias atostogos, kur tu sakant, tai ką nors čia veikti degintis. Tiesiog. Ir taip žiūriu, jis basinukė suila ten plaukia ir aš taip galvoju, tiesiog. Taip, pagaliau. Tik vada irgi dar vienas klausimas. Jūs, pavyzdžiui, keliaujat su vaikais, kėdutę skraidinatės, nes nemokamai mašinos kėdutė. Ne, tai Andrius užbukino. Nu, mes irgi galvojam, ten plus gal 100 eurų, man atrodo, kėdutė vien, bet neaišku, kokios ten gausi tos stadijos, ta kėdutė, tai kažkaip nežinau, nes draugė sakė, nemokamai ją skraidintis. Nu, mano draugė kaip tik skris irgi sprendžia dėl šito, tai jinai nusprendė tiesiog nusipirkti sities kažką į kėdutę tą, pasižiūrėt, kad būtų geros stadijos automatiškai tiesiog kažką įsities, nes, nežinai, kiek ten vaikų ten sėdėjo ar plauta ar ne, tiesiog kažką įsities ir viskas. Yra tie tokie ploni dabar, kur užsekt prasi, nežinau, kaip vokelį, bet labai ploni, okay. Tokie. Tai va toks va. Nu, galvojam. Nes nuvežtis kėdutės čia biškiai absurdas. Nu, žinok, vežasi žmonės ne vienas, aš manau, pažįstamų sakė, nes nekainuoja ją skraidintis. Nu, bet tai tau kainuoja nervų ir daiktų apsikrauti. Bet tai ką, mes turėsim visas 2 savaitės tam mašiną, mes įsidedam kėdutę, atskridę, nes oro uoste mašina, iš karto įsidedam kėdutę ir tik grįžtant priduodam į registrų tą bagažą. Man tai atrodo, kad jeigu tokia paslauga yra, tai kodėl jie nesinaudoja? Žiūrėsim, jo, dar nenusprendė galutinai, bet man kažkaip, taip nežinau, man sakau saugiau, nes aš žinau tą kėdutę, žinau, kad jam tinka, o ką ten gausim neaišku. Tai tos kėdutės neturėtų būti ten kažkaip labai skirtingos, kad ten tiktų, netiktų. Jos vis tiek visos eina pagal saugumo reikalavimus ir viskas. Tai neduos tau pašikniuko, žinai. Jeigu jau jam 5 metų, tai bus tas tokia standartinė, kur tikrai turėtų tik, žinai, čia ne naujagimis, kur turi būti nelapšelis. Žinai, futbolas iš šono. Nu, tai sakau, dar nenusprendėm, aš dar dažnai taip jautriai viską žiūriu, gal čia reikia savo vežtis. Nes tu pagalvok, 2 lagaminai jūsų, ne? Vežimas. Tada dar tą, kur tu realiai nešturi. Ir dar vaiką, kurį per security checką tu turi išsiimti ir ten blemba viską. Nusirenka, duoto, Jėzau. Dėl to tai sutinku. Gal ir jo, gal reikia. Tašę dar turėsi su visais žaislais, su ten tyreliam, su ten viskuo. Bet aš nežinau, jau aš tą laiką... Su pagalba dar savo vešės tą. Tai tu pagalvo, kiek daiktų. Ja, bus labai daug daiktų. Kaip kupranugarė, žinai. Taip. Po to, žinai, prasikelsi. Tu nepamiršk, tu išlipi iš lėktuvo, tau netiduoda vežimo. Tu vaiką ant rankų, ten dar kokį rankininį, dar tašį. Kodėl netiduoda? Tai jie gal nevažiuos su normaliu jau vežimu, su sportinuku tu varysi jau. Tu dėsi, kad į bagažą. Aš iki lėktuvo. Prie lėktuvo paduos ir paskui atiduos iš karto. Tai būna taip, tu atiduodi prie lėktuvo ir man visus kartus atiduoda baggage claim. Negalima šitaip. Turiu susitart, kad tau atiduotų iš karto. Aš bandysiu pasakyti. Ir viskas, taip. Tai gerai, žinau, būtent dėl to ir atiduodi prie lėktuvo, kad atiduotų tik išlipus. Niekada netiduoda. Nes, iš tikrųjų, tas vaikas 10 kilų svirs, tai kur aš jį... Aš tai ir tasau tada tą eilą, ta prasme, ten ir 0,5 kilometro, ten 2 kilometrus eini iki kol ten baggage claim. Ir laukia, kas atiduoda prie, tai ir atiduoda. Vežimą atiduoda paskutinį. Gal dažnai, gal nuo kokių oro linijų priklauso, žinai, kurie atinais, nežinau, šūdą malą. Nežinau, aš svarbu, skridau ir same shit. Pasižiūrėjau. Nes tiesiog nesąmonė, tai tada kam tu atiduodi jį prie lėktuvo, kad tau atiduotų tam, kad jį galėtum turėti iki pat galo. Bet tada tau turėtų logiškai mąstyti, kad tau reikia irgi tik išlipus iš jo iš karto. No. Čia biški nelogiškai. Jį būna atiduoda, jeigu turi connecting flightą. Pavyzdžiui, 5 valandas turi laukti oro uoste. Bet vis tiek nelogiška. Nėra logikos šitam. Man reikia būti logiška, kad iš karto, bet matysim. Taip daro. Turėtų susitarti. Tu pasidomėk, žinai, reikia tikrai išsiaiškinti, nes jeigu tada taip, tai tada tikrai reikia tau iš karto atiduoti, kam tu tampyti. Matysim. Neužsitampyti. Žodžiu, reikalai, o dieve, tai sakau, pirmas bus skrydis. Pirma kelionė, žinai, išbandymas. Bet laukiu, labai noriu, kad vaikelis pagaliau būtų be tų visų, žinai, rūbų šiltų, ten galėtų būti naugom, ten kojam, liauškom, žinai, šiltai, vėsiai vežimėlį, žinai, tiesiog pakrinti uždėti maikutę, ten pamprastą šortukus kažką ir varai. Va, šitą labai laukiu. Mažai rūbų. Tai Diora, gerai, tai žiūrėk, tai tu praėjotas tavo gimtadienis, tai dabar mes tavęs norim paprašyti užsidengti akis arba užsimerkti ir pasidėti kokių 10 minučių.
Arba bent 5. Užsimerkus 10 minučių. 5. Mes čia būsim šitą ir Mes tai niekur nepaliksim neišeisim. savęs, jo. Bet mums reikia, kad tu būtum užsimerkusi. Tai aš galiu įti kampą kaip nubausta, pas tavę, žinai, vaikai kai kampė stovi. Ne, tai tu gali sėdėti. Nu, Bet gerai, tu būt užsimerkus. Bet tikrai nežiūrėk. Nu, tikrai nežiūrėsiu. Aš ne ta, kur gadina... Skrolint. Nu, kadangi nežiūrėk, kur skrisi, tai tikiu, kad mėgsti. Taip, mėgstu. Na, ką jaučiu, tai tikrai degtukų kvapą. Ir Todėl garsą. žinau, kad reikės kažką užpūst. Taip, reikės išpūst, bet Nu, nežinai, ką. desertų diena. Gerai, bet gerai atsimerkit, tai su Gimimo gimimo diena. Noriu pasveikinti su gimtadieniu, tu viską turi, tai galvom, gal tave nustebinsi kokiu turčiuku, nežinom, kad mėgsis švęsti ir turčiukus valgyti. Jo, tai ir tikrai, žodžiu, ir skanus, aš Mindaugo gimtadienį buvau užsakiusi, iš Cake Time irgi viskas bus paprašyta aprašė pas mus po video, jeigu norės pasižvalgyti pas jos Instagrame. Koks dailus. Labai dailus. Ačiū. Visas Su gimtadieniu. turčiukai Kaip tau. man patinka iš karto tos tulpės toks Pavasaris. Taip. Labai mes visas. Nu. Taip. Nuotrauką gal Norą. pasidarysim. Spėliau, aš dar nufilmuosiu, kaip tu sugalvoji. Kaip tu galvoji? Labiškai? D. Taip. Ne, labai tilpiu. Aš žinokit, turiu labai rimtą norą. Davai. Labai svarbų norą. Taip. Nublema, koks mielas turčiukas. Nu, bet čia jau jo. Galvojam, kad reikia. Toks red velvet, Taip. ne? Taip, tai yra šokoladinis su avietė, man atrodo. Nu, Tai pasižiūrėsim. ką, tai po podcast'o einam pas mane arbatos ir torto. Nežinau, ką jaus. Ai, Greta jaus teisingai. nieko. Aš esu be jausmė. Aš galvoju, gal ir jausmai man išnyks kažkada jau greitai, jeigu čia taip. Yra tai... Bet žinot, kas yra keiščiausia, kai nejauti skonio ir nejauti kvapą gerti alkoholį. O Buvau koks pas tada draugus. jausmas? Nežinai, kokį Kokteilį skonį tau nejauti, bet padarė. girtėjai. Ne? Tu, tu net nesupranti, Jeigu vandenį gertum, nesuprastum? Aš degtinės neužuodžiu, aš uodžiau degtinę, aš neužuodžiu degtinės. Nu, blema, Aš nieko neužuodžiu. Wow. Wow. Tiesiog tu gali jau šleikštulį, tą alkoholio šleikštulį jauti, žinai, bet nieko daugiau. Tai tada iš Nieko vis kaip liūdna, nes tik šleikštulys belieka. Nu, Tik tai, Jau nefain. bet tai jeigu klausyk vėjami irgi nejauti to išlikštaus skonio, tai galėjai bet šito gerti savo nebandžiau, įvažias. tai nežinau. Ai, nu. Dėl šitą nežinau, kaip čia būtų, jeigu reiktų vien, bet tikiuosi, kad Nu, bet nereiks. gal nelinkim, nes jau Ne. Bet ir nesinori apsinuodijimas. gerti net. Ne, nu aš tikiu jo, kad Toks ne. Full house, žinai, lygų. Aš tau linkiu to nepatirdijo. Ačiū. Na ką, ačiū už surprizą. Tortus labai mėgstu. Beje, čia buvo, nežinau, vasaris gimtadienių mėnesis, nes šventėm ir muniukui 2 metai. Gerai, mačiau. Tai irgi sukūriau tortą iš skaniukų Blemba, jo. per pirmus metus. Tai smagi ta tradicija, nežinau, man kažkokie tie tortai, aš niekada anksčiau nemėgau tų tortų, niekada nesureikšmiau, bet gimus eilai kažkokia tikrai tortinė pasidariau, ar ne iš šono žiūrint, taip atrodo, kaip greitas mėnesis praeina. Aš turiu kiekvieną klausimą, manau, visi turi tą patį klausimą. Kas tos tortus suvalgo kiekvieną mėnesį? Nu, bet gerai, kad Andras bendradarbių daug turi. Tai ko nesuvalgos, nu tai nunešk, nu tai visą laiką smagu, žinai, darbo kompanijai, moteris kavytės pasidaro ten ir torčiuko suvalgo, bet šiaip dažniausiai tai kviečiu Andriaus tėvus, savo tėvus, ten kokia teta ateina, nu, tai ir gaunas kokie, žinai, 6-7 žmonės, tai veikiam tą tortą visą laiką. Dar iš ryto kitą dieną dar norisi. Stengiuosi visą laiką, kad kilogramą užsakyt, bet būna, kad nu, mano norai netitinka realybės ir sako, čia tik 2 reikia padaryti, nes kitaip nesigaus, tai kaip kada. O pas tavai yra tema kažkokia, ar tu tiesiog ką sugalvoji tą mėnesį? Jo, kaip Ar, tu sugalvoji temą? ar kažkas yra paslėpta čia šitam? Nu, pavyzdžiui, kai buvo sausis ir buvo gyvatės metai, tai pritempiau, padariau už gyvačių. Tai būna, kad kartais susigalvoju, bet šiaip tai tiesiog galvoju, nu dieve, koks mielas, pavyzdžiui, praeitą tiesiog šunį pjaustėm ir Aš mačiau, prikodė tas šuo. Tiesiog Pinterest'e pamačiau ir galvoju, kaip Gražu, fainai ne? su grietinėliais, tai toks skanus atrodo. Ir tiesiog prisirenku idėjų ir vis žiūriu, ai, nu tai praeitą buvo toks, tai dabar priešingybę kažką iš spalvos visiškai priešingos paimsiu. Tai va, tai viskas 11 tortų,
sekantis kaip ir paskutinis jau. O tęsi paskui, kai bus metai, mėno, Ne, metai. gal kaip jau ir sakau, kas paskutinis. Ir šiaip parašykit komentarą, labai norėčiau patarimų ir pagalbos, nes metukai artėja ir nežinau, kur švęsti. Ko tikrai nenoriu, tai tų, žinai, kai dekoratorės samdai jau ten, stendai, balionų sienos ir kad labai daug žmonių. Aš noriu, kad būtų jauku ir... Kažkokia kambario. Mažytė vis tiek, nu, žinai, ten nepratus, nenoriu, kad būtų per daug emocijų ar išsigastų ar nepatiktų. Tai vad galvoju, kur fainai Kaune būtų 1 metų gimtadienį švęsti. Tai pasidalinkite, jeigu turite idėjų. Mes šventėm anais metais sesės 1 metų gimtadienį vienam kambaryje, čia Baltų prospekte, o šiemet seserį kažkur rezervavo. Ir patiko? Jo, šiaip tai faina ta erdvė, ką žinau. Aš nežinau, tie vaikų kambarymės. Nes vakar buvo Aduko gimtadienį, Andriaus sesės sunelis 4 metų. Tai, nu, pirmas toks eilas gal susidūrimo su daug vyresnių vaikų ir dar žaidimų kambarys pirmas. O įktunai ten į vieną pusę paraplioja virtuvę, tada jinai jau seselė, tada jau jinai nori ten į didelį burbulūką. Nu, ta prasme, pamatėm su Andrium, kad yra poreikis, jai patinka ir jinai drąsi. Ir sakėm, dabar jau pradėsim vedžioti ją visur. Nu, ir aš matai labai skirtingų tų žaidimų ir kambarių. Yra ten tie didžiuliai tokie, kur viena didžiulė erdvė ir tu gali gimtadienį ten keliuose kambariukuose atlikti. Pavyzdžiui, Vilniuje mums vienas patiko, yra gal kas nors panašus, yra ir Kaune, aš nežinau. Tokia... Vienas kaip butukas, 2 atskiros erdvės, vienus su stalu ir taip įeini per aplinkui, taip ir gali yra virtuvėlė einant ir tada žaidimų ten padaryta ir tokie visi mediniai, tokie gražus, nu labai, ir tu ten gali būti atskirai, tėvai gali atsisėsti, yra stalas, ten gali papuošti ir tada tu matai tuos vaikus ir nėra ten tų didžiulių, žinai, kur trinasi su kitais vaikais, tu esi, jūs vieni esate. Tai va tas man toks gal fainiausias, kai toks mažas dar tas vaikas, nes jau toks kaip, pavyzdžiui, kaip Leonas arba 4, 5, jau dičkis, tai jau aš jau turiu žiūrėti tai, ko jisai nori ir tai, kad jis nori batutus, aš nenoriu batutus, tai nebe mano pasirinkimas, mes turime ieškoti batutų, o ten tų žmonių krūva, belė kiek, dar jeigu savaitgalis. Nu, tai tragedija, pavyzdžiui, va, tai tokiam mažam dar lengviau atrodo yra sugalvota gimtadienį, negu tokiam dideliam jau. Iš karto atsiaunau su praeitą svečią ir kaip batutai yra pavojinga. Iš karto sakai batutai ir aš galvoju, pavojai. Batutai ne, jo. Tai jie tu kažkokį intimų tokį kampelį, manau, tikrai dabar, sakau, daug atsidarinėja. Dabar jo daro daug kas. Tai vad galvoju, nenoriu nieko mesti, bet ir nenoriu vėl namie, nes visus mėnesius namie tą tortą pjaustau. Jo, fainai. Labiau, žinai, kas, kaip aš sakau. Blemo, kaip fainai, nu, išeini ir palieki, ten kažkas susitvarkys, tau nereikia, nes kai savo namuose, nu tai ką, tu viską ir kuopsi dar. Ir labai gerai išskirstai tada visus 3 valandas, pašventėm, jo. Nereikia sakyti, žinai, nu, jau gal laikyti, aš nečiu nieko. O kaip smagu tie pirmi gimtadieniai. Aš jo, irgi galvoju, kaip čia bus, bet dar man... Negreitai. Pamatysi, kaip bus. Atbėgs. Nes tavo dabar, kai tu šventi 10 mėnesių ir čia dabar, ar dabar gal net kada čia žiūrėjau, blemba, atrodo, tu ką tik pagimdai tą vaiką, jau metai laiko. Tai jau dabar 11 metų. Man atrodo, kad žinok senai pagimdė, gal dėl to, nes dar tu nešia buvai, tai mums gal tas laikas biški taip prastempė. Dar sveikinai pagimdė, mes Vilniuje buvo. Taip. Nu, tai kaip sačanai buvo. Man kažkaip taip atrodo, kad paskrit labai greitai. Bet tai gal, kadangi tu nešia, gal tau greičiuoja laikas tas toksai, nu. Paskutiniai mėnesiai. Labai gerai. O jum nėjo sausis, man sausis ėjo kaip 3 mėnesiai. Man sausis atrodo pats ilgiausias mėnesis gyvenime. Man vasaris buvo labai ilgas. Man visi šitie mėnesiai praėjo pakankamai greitai, nes kažkaip gimė Motiejus, tai buvo ką veikti, žinai, plus labai laukiam vasario, nes mūsų draugai pagimdė lėliuką, žinai, tai vis kažko laukiam ir jau žiūrėk, nu praėjo kažkaip, tai man ta žiema pirmą kartą kažkaip visai greit praėjo. Man labai greita žiema irgi šiaip buvo. Man sausis, sakau, 3 mėnesiai. Bet sausis daugam girdėjau, nes šiaip toks niūrus, tai toks jau... Greičiau, tai buvo porą dienų jų tokių, kur greičiau. Bet tai sausis tik antras, žiemos mėno vasaris šiaip turėtų ilgiausias būti, nes gruodis visas vasaris. Tai jeigu jau sausis atsibosta, tai jau negerai. Bet tai sausis dažniausiai būna labai tamsus. Jis dažniausiai būna labai tamsus, dėl to jis prailgsta, aš manau, nes vasarį jau būna tokių prošvaičių biški saulutės. Man tai gerai, nes mano gimtadienis, žinai, aš tik dėl to. Nu, tavo gimtadienis, man 5 Mindaugo gimtadienis, žinai, buvo. Tai kaip praėjo? Fainai. Tu nekėlė, man atrodo, torto, nes praeitas buvo. Kėlė tortą. Koks buvo? Toks iš skaičiai buvo. Jo. Nes aš atsimenu tą kepurę, kaubojus praeitais metais. Vakarėlį darė dar. Nu. Ne, dabar buvo skaičiai tokie su... Šį kartą aš užsakiau, atbijai už tų pačių ir užrašėm su gimtadieniu, tėti, mylim tave, nes čia nuo motyvų. Bet ir dar vienas buvo tortas.
Dar kažkokie. Ai, tas skaičiai, tai Aš čia tas jau skaičius buvo įsiminiau kažkaip labai. tėvai atvežė štai jau. Kaip miela. Jo, tai kažkaip, tai va, tai ryte, žinai, prabudo, aš nubėgau, atnešiau tortą, jau, žinai, tai Mindaugas sako, jis apsiverks, žinai. Ir nes, žinai, pirmą kartą kaip tėtis šventė, ir aš šiandien tokį tarsi numotėjausi tas tarčiukas, žinai. Ir atnešiau, ir tai dar Mindaugas pasakė kalbą, kad yra laimingiausias dabar, žinai, koks, lyginant su visais seniau kaip būdavo. Tai dabar esu aš ir Matėjukas, tipo. Tai va, tai labai džiaugiasi, sakiau, jau nuostabiai rytis prasidėjo, žinai, tada aš pagaminau pusryčius. Ir vakare, beje, aš sakau, ir eisim vakariauti šiandien, žinai. Nu gerai. Ir grįžęs po darbo, atvažiavo mano teta daboti vaiką ir mes gerai važiuojam, jis įsėda į taksą, nu ir nežinau, kur mes važiuojam, žinai. Ir įsėdam, važiuojam, pradžioj, negi ten Geležiakų link centro, galvoju į centrą kažkur. Ir tada mes sukamės tarsi link Žalgirio, nu tu nežinai, link Žalgirio ten žodžių gatvės. Jau supranta, kad ne į centrą važiuojam. Tu toksai, nu tikriausiai į fabrikėlį, nu okei, žinai. Bet aš žinau, kad aš nesiveščiau į fabrikėlį, nes pažįstu Mindaugą, jam reikia paprastos tokios linksmos, kaip tik. Tau nepatiko fabrikėlį? Nebaisiai patiko ir plus tokia per daug toks įpareigojant atmosfera, žinau, kad ne jo vaivas. Aš nepadarysiu šitai, bet galvoju, gerai, tegul jis taip galvoja, žinai. Ir aš žinau, ką jis galvoja ir po to prisipažinau, sakau, žinojau, kad jau galvosi, žinai, kad galvoju, nu gerai pasėdėsi, nu taip gerai, žinai. Nu žodžiu, okay, nu jau sakau, gal ir ten važiuojam, žinai, nu mes važiuojam, pist, nusuko, žinai. Ai, nu prasilsmasis man irgi patinka, žinai, nes ten, žodžiu, jis galvoja, kad ten jų dar kitą tokį važiuojam. Toks grinai, kaip su doku spręstų, žinai, kaip dėlioja. Ir jis taip, ai, nu gerai, tada šitas irgi patinka, belgiškas, žinai. Ir žiūri, vėl mes nusukom jau į paskutinę tą gatvę, ta prasme, ir ten buvo gruzinų resti, kavinė, beje, jis sakė, sesė yra ir Kaune, jisai ne centre, gruzinai. Oi, nefilmavo jūsų video, nesusukom su milijonų peržiūrų. Ne, bet ta prasme, kokio gerumo, nes nužiauri Mindaugui patinka, ten žiauriai skanu. Aš taip noriu valgyti, kam tu dabar užsiminiai. Kaune yra, bet jie daro tik kebabus, atsidarė, azerai X gruzinai, o ten jūs varėt, kur yra ir ten... Visko. Ir ten taip skanu. Ir mažo to, aš buvau sukvietus draugus. Ten gal 14 žmonių sėdėjo prie stalo, žinai, ir laukia mūsų. Ir mes... Ne, mūsų mes ten draugai. Ne, bet ar buvai valgyti? Ne, nebuvau. Ne, mes matomės, kai gyvenom ten kažkada, dar nebuvo, o dabar, mums nepakeliui. Nepakeliui, susiplanuoti reikėtų. Mums reikia planuotis, o mes neturim ką. Bet labai rekomenduoju, nes draugai beveik ne vieni nebuvo buvę, tai visiems taip patiko, ne vieni jau sugrįžo po kelių dienų. Aš tiesiog atsimenu, kaip ten skanu. Tu buvus tenais, ne? Taip, ir nes čia dar variau ir tokia eilė tiesiog stovėjo. Ten tą pačią dieną net nerezervuoju, ten iš anksto geriau, aš mėnesį prieš rezervavau, kad jau visiems, nes norėjau didelio stalo, aš negalvoju, kad gaučiau, tai jau už mėnesį prieš rezervavau stalą ir susisakau, draugai susirinko ir Mindaugas ateina ir toksai, žinai, nesakau, sakau, o jis buvęs tenai, jūs abu buvęs? Jo, ten sakau, žinau, kad jis džiauriai mėgsta ir jam patiks. Bet tu jiems taiminas kiekvienais metais, ar jis jau nėra, jis jau tikisi, jau galvoju, kad Džiaus čia bus sukviesta, nes pernai irgi taip pat. Matai, jisai sako, žinai, aš galvoju, kad, anais metais sukvieti draugus, tai galvoju, šiaip kiekvienais metais, tai taip ir buvo, kad jis galvoja, kiekvienais metais tu nekviesi tų draugų, sako, tai aš galvoju, kad šį kartą tikriausiai ne, mes manau, kad čia dviese, žinai, būsim. Ir sako, dėl to tikrai nustebau, kad, žinai, tie draugai čia bus visi. Tai ir visi buvo iki vieno, žinai, tai labai fainai pabuvom. Ir tada savaitgalį aš dar Druskininkose į spa buvau nupirkus, sakau, savaitgalį iš tave vešiuosi, tai bus tavo gimtadienio dovana. Man labai patinka daryti, organizuoti, man tai patinka organizuoti. Kad turi laiko, žinai, kada gali važiuoti, tas labai cool. Kaip tau pasakyti? Jeigu važiuoji, tai turi. Tai aš to ir pasakysiu, kaip buvo. Iš tikrųjų, mano tėvai dar buvo staigmena irgi, kadangi ir vaikelį padabotų, kad, sakau, mes kokį baseiną nubėgtume dviese. Tai atvažiavo dar mano tėvai su tortų skaičiais ir Mindaugas jam pasakė, kad šeštadienį, sekmadienį filmavimui tau. Tai mes penktadienį nuvažiavom, šeštadienį papusryčiavo, Mindaugas išvažiavo į Vilnių, prafilmavo, grįžo vakarop. Tragedija. Tai vakarė nuėjom pavakariniam kažką, sekmadienį atsikėlėm, vėl važiavom į Vilnių ir tai gadina nuotaiką, tie tavo 3 grinai. Žmogui neleidžia gimtadienį. Ir jis sužinoti, gal likus savaitės, aš to jau bijau pasakyti, žinai, nes tipo gal galim atšaukti, negalim, visų pirma, viskas užsakyta, visų antra, žinai, tėvai atvažiuoja, viską, čia tiesiog viską reiktų. Tai nesakau, žinai. Tai buvo labai liūdna, kad jis negalėjo taip normaliai pasimėgauti, bet šiaip smagiai praleidom laiką, fainas pažinai. O kur važiauti, kokie? Ten buvęs Grand
Ambertonas, man atrodo, o dabar jie perpirkė juos Monas Sleep and Spa. Tai tikrai labai faini. O kambarius irgi aptvarkė, nes aš atsimenu, kai buvo Ambertonas ten, tai jau buvo labai pavargęs. Ne, jisai atsinaujinęs, jisai pakankamai naujas. Tai vakar atsinaujino, ne? Į dar su Ambertonus jau buvo labai, aš tik važiausiai tą naują. Jis kai naujas, nes jis pakankamai šviežias. Ten senas pastatas, kur ne? Ne, naujas. Čia naujas palei upę, žinok. Visiškai palei upę. Tai aš turbūt nebetau. Čia druskininkuose? Jo. O Jėzau, 2 valandos. Jo, jisai, žinok, tai aš jau į Ambertoną važiavus jau į naują, jisai pakankamai naujas viešbutis. Ir dabar jį perpirko Mona Sleep and Spa. Jo, gal tu maišai, žinok. Mes vis atvarom į Vilnius Spa. Druskininkuose. Gali būti, jo, jis populiarus, ten didelis baseinas, man atrodo, yra. Dabar irgi atsinaujinęs, man atrodo, Vilnius Spa buvo, ne? Pirmas aukštas jo. Kažkas įsigirdėjęs, nes buvo labai ir baseinai irgi atsinaujinę. Nes mes kažkaip nevažiuojame druskininkus, tai aš tik taip iš istorikų tų žmonių manau. Varėte į Siciliją? Ne, čia... Zedonijos. Mane, žinok, mus nervina, nes jie nerezervuoja staliuko, ten yra gyva eilė, o jinai yra visada. Nu tai žinai, nestovės, ypatingai su vaiku ten eiliai. Šiaip absurdas mane nervuoja dėl to, kad ten eilė visą laiką. Mes, žinok, hack-up kažkaip, nežinau, gal mes jiems patinka, bet mes skambinam išėję, ten prie pat. Ir į Siciliją ir sakom, yra vietos, yra. Tai padarykit 2 kalzonės, mes ateinam suvalgyti ir išeisim. Ir realiai, kol ateinam, jas iškepa, suvalgom, su viena ranka ten vežimą, atsimenu, supam ir išeinam. Gerai. Tai, wow. Čia protingai sistemą jūs apėmė. Jo, mes sistemytę turim. Jo, nes šiaip tai, sakau, aš dar skambinu rezervuoti, ne, gyvai lėmės. Rezervuoti ne, bet turbūt jeigu yra vietos, gali pradėti kepti. Taip, čia hackas toks tavo. Nes po metų dabar, kai važiuosim, reiks turėti omeny. Nes pas metus kokius. Nes fainai druskininkose. Matai, ten man patinka, kad biškitos erdvės yra pasivažinėti su vežimėliu, pasivaikščiot kažkur gali, tai man tas patinka. Bištona kažkaip mes nevažinėjame. Prie žerėlių. Jo, ir tas pats viešbutis gražiai sakau vietoj prie upės, prie patokio tiltuko, tai labai faina vieta. Tai va, tai čia buvo dar, Mindaugo dar gimtadienis. Fainai. Jo, labai smagiai tikrai pabuvau. Aš pabuvau labai smagiai. Jisai tai gal biški ir pavargo. Pavažinėjo. Nu, nieko. Nu, tu, Greta, ką per tas 3 savaitės? Pasirgau, pagulėjau, viskas. O niekur, klausyk, o jūs skridot į šitą tiltus? Šveicarijai, bet jau šnekėjom apie tai, o paskui skridom į Airiją. O tenais šitą, kaip ir, šitas tiltai yra kaip spektaklis, ar... Ne, čia yra jūs nuo pasirodymas stand-up. Stand-upinis, ne? Okay. Jūs varėte į Airiją stand-upą padaryti? Jisai varė, aha. O šitą, aišku, lietuviai susirinka, tai faktas. Tai tik lietuviai, nes lietuviškagi programa. O faina publika žmonės? Visokių yra, bet šiaip faina, visi patenkinti, žinai, visi laimingi ir viską. O kur dar varot į užsienį, Airiją? Dabar Londonas bus. Tai irgi turbūt Londone daugiau jaučiu dar lietuvio, ne? Nežinau, žinok, ne aš darau šitą, tai čia organizatoriai jau kas kviečiasi tas ir daro. Irgi į Londoną? Pavasarą užuosti. Kaip fainai, iš tikrųjų smagu, mačiau dabar Mackevičiai Londone buvo. Nemačiau. Labai fainai, oras geras. Mačiau, kad ir jie po to važiavo į šitą... Aš žiūriu. Tai kaip verbulės, žinai, šitas. Mačiau, po to į Paryžių kažkaip jinai važiavo pristatyti savo gėrimą. Pristatyti. Labai gražiai, mačiau, atrodė, labai laukia bus tame svečiuose. Taip. O tai Airijai varėte kokią ludę, išgerėte alaus? Ne, žinok, mes nelabai buvo kada, mes atvarėm. Mes dar su draugais vienais susitikom, už tai biškiai anksčiau atvarėm dieną. Kitą dieną pasirodymus ir išvažiavom, viskas. Nu, tas man nėra. O kaip ten su skrydžiais patogu? Tiesioginis jaučiu yra, ne? Grįžom su tiesioginį, nuskridom su persėdimu, bet labai greitai irgi viskas. Čiuk ir... O tiesioginis kiek trunka? Ne, atsimenu. Tu nesudokus sprendėm visą laiką. Dabar užsikabinote, ne? Žiauriai. Ir visi sprendėm, kad tu ten mes nedviesė telefoną vieną. Kokią tu programėlę naudoji? Nežinau, žinok, aš parsisinčiau kažkokią, kur nereikėtų interneto ir veiktų su dokukom. Paro, kaip atrodo paveiksliukas. Aš gal irgi turėjus. Reikės man irgi parsisinti. Šitą turėjau, šitas best. Žiūrėk ir šalia Candy Crush'as. Bet supratau, kad išaugau iš Candy Crush'ą, žinok, nebeįdomu žaisti. Aš niekada nesu žaidžiu. Žinok, aš kaip pasiekiau tą lygį, kur jau nebepakylu,
Mečiau. Aš čia kokiam 15 dabar tik esu toks Pažiūrėk, koks tavo visiškai. skaičiukas. 15 skaičiukas? Ašgi naujai parsisuntis. Aš buvau 267 kažkas tokio ir strigau. 19. Aš nesu žaidus, aš net nežinau, kaip kaip atrodė. atrodė. Nebevežu, aš nebenoriu žaisti. Bet buvo kažkada, kad pasiekus buvai Kažkada labai senai dar Leona net nebuvo, kai važiuodam, labai patogu, ten Neatsimeni? 200 kažkiek, ten net 200 kažkiek, neįsivaizduoju, ne? nu. O tavo koks rekordas? Aš nežinau, kaip jis atrodo, aš nesu žaidus, kaip Va, rašo. tik yra, aišku, kortų dar žaidimą. Kai vieną pažaisti, jinai tada užsikabinu. Ne, aš nežaisiu. Nenoriu pabandyti. man- Saldainiukus turi 3 surinkti. Nu. Skamba tai šiaip labai neįdomiai, galiu pasakyti. Žinau, kai sėdi, kai neturi ką veikti ir skaityti, nenori, kad biški ką nors įdomesnė, tai visai įdomu, nes užsikabini, kad ar nesurenki, ten dar kažką surink specialiai, Jo. įvykdyti, tokius kaip, ten turi surinkti, pavyzdžiui, 3 gyvūnus kokius, 3 spurgas, 3 dar kažką, tipo, kad turi taip, važinai. Man atrodo, ten net 1000 yra tų levelių. Kažkur kažką. O dieve, o tu tik 200 kažkiek praėjai? Aš nesuprantu, aš žinok, taip tiksliai per miglą, aš tau gal ir 4, gal ir 2. Gal 2, man kažkodėl pasąmoniai Skaičiai maišosi, 2, 6, 7. Ir aš tą programėlę jau senai išsitrynus, čia irgi senų senovė, tai man Nu. taip tiksliai pasakyti yra sunku, bet aš žinau, kad aš tikrai buvau pagavus kablį ir po to kažkas įvyko, kad man atrodo greičiausiai, kad man nepavyko ilgai praeiti vieno to lygio, aš susinervinau galvoju. ir mečiau, jo. Nes ilgai bandžiau ir nesigavo. Man taip atrodo. Žaisdavau, bet dabar žiūriu, kad ne. Su daug įdomiau. Gerai, merginos, aš turiu jums hipotetinį klausimą. Gerai. Kaip pasipaplaktų klausimą jums užklausti? Įsivaizduokime, kad vat, jūs palieka jūsų antrą pusę, ar ne? Nu, baisu, pavyzdžiui, jeigu palieka per atostogas ar dar kokioje aplinkoje, kokia būtų jūsų vieta, kuri, jums būtų pati nemaloniausia, jau čia, pati nefainiausia vieta, kur jūs galėtų palikti jūsų antrą pusę. Aš galvojau apie tai. Tai galvoju. Tai aš turiu dabar taip toptelio dar visai kitą liniją, kur nenorėčiau irgi, nes mačiau tik tais vieną perspektyvą, kad aš nenorėčiau būti palikta kokioj Kolumbijoje, Brazilijoje, ten Afganistane, kokiame. Bet tu kalbėjai apie kelionės. Taip, kelionė, jo, jeigu kelionė įsiskirčiau ir, pavyzdžiui, susigalvoja kažkokią tokią nurautą, biškai pavojingą, kur ten ir gali pavogti ten, apiplėšti, nužudyti, pavyzdžiui, Brazilijoje labai nesaugu. nesaugu. Gatvė vieną dabar paliko tai vyrai, į Tai gatvę aš jau vieną. ten tokia bijočiau, net žinai, iki oro uosto varyti vieną. Kažkaip būtų jau nesaugu. Bet dabar pagalvoju, tikrai nenorėčiau ir kokiose Maldyvose, nes tai įsivaizduok, tu saloj, kur ten Oi, tiesiog Maldyvose. viena saloj ir Gal dar susirasi greitai. tu nepaimsi, neišeisi kitą kambarį, nes ten jis turbūt kainuos naktis ten 10. Ne, tai štukų. jeigu jisai palikos, tegul eina laukia į kitą kambarį. Bet būtų kažkaip, nežinau, tu toks, man nepatinka, kur aš nejaučiu kontrolės. Ir aš norėčiau jūs kontrolės, kad aš, susidėjau lagaminus, išvariau į oro uostą ir išskridau čia ir dabar. O ten tie lėktuvėliai atskrenda, retai kada išskrenda ten. Bet man tai dažnai klausimas yra, gerai, žiūrėkit, jūs palieka... Malė turi skristi. Jūs palieka bičias per atostogas, Bet ne? gerai, aš prašau dar paskui. Nafik, palikti per tas atostogų važiavai tenai iš vis. Arba jeigu jau liko ten kelios dienos, tuo atostogų, tai pabūktas 2 dienas, pamiegosiu toj lovai, Man tai irgi nesikalbėk, keista. nusisuk nugarom, nesipiskit ir viskas. susipyk, Arba bet pasipiskit, nesiskirk. susitaikysit. Nu, tasme, kodėl? Aš Man nesuprantu. irgi keista. Jo, kodėl ta prasme sugadint taip vaibą? Nu, biški palauk tada, arba pasipykit, ir grįši namo išsiskirti. Bet mano klausimas yra, to pasiekoje yra... kaip yra, okvardu, nemalonu, nefainai, gerai, įsivaizduok, tai jis tikriausiai nei tas bičas skrenda namo, taip nutiko, buvo tokia reali situacija, mes nevardinsim žmonių. Aš net nepažįstu. Įsivaizduokit, ar ne, aš įsivaizduoju, nei tas bičas ten skrenda namo, perka naujus bilietus, nei jinai skrenda namo. Ir dažniausiai jūs būna šalia sėdi. Jo, ir jūs, tipo, matot vienas kitą. Tai kaip, ant kiek yra nefainai ir nemalonu ir, tipo... Tai jau geriau tikrai prabūtas kelias dienas, kartu. Seniai, aš tokia lėktuvė. All by myself. Su tavim tai nenorėčiau skristi išskyrus. Ir gerai vyme. Ir tu toks sėdi. Jo. Ir tada jau biškai išgerus daugiau vyno, pradų siemkas kokias mėtį, žinai. Ir žinai, esi tam pačiam viešbutį, koks nors lobis ar kažkur sėdi, ta paslažė šampės butelys, jau žiūrėk, jinai su kokiu tais baliečiu sėdė apsikabinus. O ką, aš vieniša moteris negaliu.
Jo, ne fainai, iš tikrųjų, tu išlauk, ne? Man irgi atrodo, kad... Kad ir susipykai, vis tiek nemesk brendo. iškart, nu. Ypač jeigu tu būna tokių situacijų, kur ten pradraugavo 10 metų, ten 5 metus, nu tai tu ne vakar sugalvoji, kad tu įsiskirt nori, tau jau brendo. Plus, suaugę žmonėsgi, čia dabar nesiskirstys iš skirtingus kampus, gali pakentėti, nežinau, nebent tave ten primušė ir tada jau tu nebežinai, tada aš suprantu, okei. Tada jau šlykštų yra. Sakau, žiauriai susipykai, jau svarstė apie skyrybas, gal ir galvoja, kad va grįšiu jau šią paliksiu, žinai, tai nebent, žinai, toksai, kur susipyko, čia nebelauksiu, net užpisai, ir tai va, žinai, jo, dabar. Aš net vis tiek suaugę žmonės kartu išmiegi dar tas kiek liko laiko ir viskas, ir įsiskirs, tai grįžęs namo. Aš net neįsivaizduoju, kad pana paliktų per atostogas, bičio, net neįsivaizduoju. Jeigu aš jau svarstyčiau apie tai, aš tiesiog neskryščiau, nes, pavyzdžiui, man tai sakau ir blogiausia yra, nes tas vaibas yra baisus, ta prasme, žiauriai nemalonu. Atostogas nefaina. Jo, o vardu, ką, tu nei ten šnekėti, nei kažką, ir toksai ūpo nėra, tai jau tada viena varyčiau ir viskas, ką man tavęs reikia čia vaibui gadinti. Plius dažniausiai būna susidėliojęs planą iš anksčiau, kur varysi, ką pamatysi ir staiga viskas įsiskyrėm, tai ką ten ieškais kažkur su lagaminais, išsikraustyt vienas į kitą pusę, tai praleiskit kaip draugai tą laiką kartu tiesiog. Tai jeigu jau išsiskyrėt, tai išsiskyrėt, teisingai. Toliau varykit, tripinkit, bet kaip bičiuliai, tai vis tiek pragyvenę, paradraugavę, tai čia numirs, kad porą dienų dar kartu pabus. Tai man labai keista, toks kaip per pačias atostogas, kas turi tokio nutikti, kad negali išlaukti arba ne prieš su išsiskiri, arba ne po, žinai. Geras. Gal. Kur tu nenorėtum kokioj saloje? Nėra skirtumo man. Išsiskyriau, susirinkau daiktus ir išvažiavau, jeigu ten aš nebenoriu likti. Arba tada pratempi, bet nes tai netemptumėm jaučiai. Jeigu va taip išsiskirtumėm, šiaip nesiskirtumėm, kelioniai. Bet jeigu taip nutiktų, tai susikraunu lagaminus ir važiuoju namo pasikeitęs tą skrydį, viskas. Aš tai jaučiu, kad ne, aš tai jaučiu... Tu keistum ir anksčiau grįžtum? Aš grįžčiau anksčiau, jo. Aš tai jaučiu, ne, aš tai jaučiu, aš dabar enjoyinsiu save. Ai, ne, aš tokia nesu, man reikėtų išliūdėti, išbūti, vaiką dar, žinai, ir galvoti, kur iš namų išėjai. Ai, aš tai žinok, tai hipotetiškai tikrai negalvoju, kad čia Sonerim skiriuosi ir vaiką turiu. Aš jau čia galvoju, jeigu berną turėčiau, jeigu aš jau tokių laikų neatsimenu. Aš ten save, žinok, tą iliuzijų pasaulį nustumiu. Net ir berną turėčiau, vis tiek pasikeičiau ir grįžčiau, ar ne. Man tai dar... Neseniai, aš vaiką turėčiau, aš tada jau geriau viena važiuočiau, kitą kelionę viena važiuočiau ir viskas. Kaip jau išgyjimą tą, žinai. Lėktum į vieną ar varytum su best friend? Best friend. O aš dar galvoju, kad, kelionė tai čia iš tikrųjų absurdas, aš tada jau iki tol palikti, jauti, man atrodo, tą vaibą, žinai, nebent, žinai, važiuoji santykių taisyti ir matai, kad nepavyksta taisyti, tada naipis dažnai išsiskiria. Bet tada, žinai, jeigu jau važiuoji taisyti ir tada šnekės, nepavyksta, tai užbaigiam kelionę, vėl tas tai toksai. Kažkoks nesidraskysi greitai. Ir aš tai galvoju, kad labai būtų nefainai namuose, per pavyzdžiui, kokią, kur tu esi su savo šeima, tarkim, per kokias kalėdas, žinai, jo. Yra kažkokias šventės, esate važiavę, tarkim, pas tavo giminė ir tavo bičias, tarkim, paima ir pasako, žinai, tipo, aš nors, arba tu pamatai, kokia žinutė, kažką ir žinai išsiskiria. Žiauri man būtų, nes aš iš tų, kur aš nenoriu matyti. Taip nesiskiria iš karto. Žinutę pamatęs, negi žmonės tokie. O jeigu, pavyzdžiui, per kalėdas pamatai čatą su ten ir 2 metus tave išdavinėjo. Aš neatsigadinčiau savo kalėdų. Tai, bet ar tu moki, tai nusilėtum. Man labai sunku emocijas. Aš jam gyvenimą tai sugadinčiau, bet aš nesiskirčiau tą dieną. Prikaišiočiau jam tą, bet aš nesakyčiau, kad dabar viskas skiriamės. Ne, jis dar turėsiu atkentėti, ble, tą dieną. Ai, tu tipo tokia jau žinodama. Aš būčiau pasyviai, agresyvi visą dieną, karalienė. Taip, aš jau badyčiau, žinai, taip. Tu buvai neištikimas. Aš žinau, ką žinai, viską žinau. Man būtų žiauriai sunku nuslėptas, aš kur nemoku. Ta trečią rutuliuką tos merginos blondinės. Labiukas, kad jų ir cituotų mane. Taip, ir tada, kai jau visi išvažiuotų. Tada daužytum lėkštes, ne? Ne, gaila, lėkščių būtų. O ką nors jo, pavyzdžiui, PlayStationą? Aš tai ne, aš plaučiau, nebent plaunu. Ir daplavai dėčiau šią PlayStation. Ne, pati dovanojau, pirkau, tai ne. Ai, ne, aš gal nežinau, aš kieštinga. Į klubą gal išėčiau labiau prisigerti, kur nors ir viskas. Bet aš sakau, aš tai nemoku kažkaip labai suvaidintų emocijų ir apsimesti, kad viskas gerai, jeigu man nėra gerai. Taip pat sakau, man būtų čia labai nemalonu, nes reikėtų dar apie to bendro stalo apsimesti, kad viskas, žinai, tą žmogų matyti. Pavyzdžiui, man reikia laiko, kad aš to žmogus nematyčiau. Aš atsimenu, kažkada esu išsiskyrus su bernu ir mes buvom, kažkoks vakarėlis buvo, man atrodo, ir jisai atėjo. Žinok, aš išėjau, nes tu vis tiek stebėjai, tu matai tą vieną akim, dar tie jausmai, žinai, vis tiek
nieks taiga nedingo ir tave nervina, aš blogai jaučiuosi, aš tada atsimušėjau iš to vakarėlio. Bet čia, žinai, kai šeimojasi, tai toks dabar kelčia tą skandalą, tai dabar visus išvarinėti. Skandalą nesinorėtų kelti, tiesiog būtų sunku. Tai man būtų ta situacija, man dar būtų nefaina labai, jeigu tai būtų kokia šventė šeimos ir dar turėtų būti su tuo žmogum, žinai, tai man nepatiktų. Šiaip jeigu mano šeimo šventė būtų, tai aš pati pasitočiu ir išvažiuočiau ir viskas, tegu jisai ten su jais aiškina. Jeigu jo šeima būtų, ir jeigu mano šeima būtų, aš atsistočiau, išvažiuočiau, jaučiu dar irgi. Būtų vienas iš variantų, kur susirinku daiktus ir viso gero. O jau tu ten aiškinkis, dėl ko aš išvažiavau su jais aiškinkis, kas buvo. Aš tai nežinau, jeigu, tipo, prakalėdas, ne, pariščiau kažką. Visa šeima atvažiavus, arba ten tu nuvažiavus į užmiestį, kur tu negali išeiti, žinai. Kaip iš visur gali išeiti? Tiek mano fantazijai scenarių, ką aš daryčiau, kad man net pačiai smagu. Ir kiekvieną išbandyt būtų įdomu, link kur pasisuk, žinai. Tikrai nenorėčiau varyti tūkstantį klubą, man apskritai, aš jau supratau, kad man jau nebeįdomu. Ja, aš jau. Bet aš gal... Bet kaip jūs tūsinat, žinai, čia dar tai ne bernų ten ieškoto su draugė, pavyzdžiui, išeit pasitūsinti, pagerti. Tai būtų bėdos, bet jis prisigerčiau. Man būtų per daug dėt pastangų, tu supranti. Aš tiesiog galvočiau išeit. Vien išeit man per daug pastangų. Aš negalėjau. Aš tingėčiau. Jo, čia kitas man. Matai, klausimas, kiek būtų pikta. Tada jauna dar, be vaikų, ar tikrai tingėtum? Aš visą laiką būdavo, kur sutinku varyti su panom kažkur ir po to gailiuos, kad sutikau. Ir man turi praeiti pusę vakaro, kad aš pradėčiau džiaugtis, kad aš sutikau. Tai aš tiesiog nenorėčiau eiti, pradėti nuo to, kad aš net nenorėčiau eiti. Bet žinai, būtum pikta, man atrodo, kitaip kalbėtum. Biškai būtų kitaip. Ne, aš gal biškai užsukčiau kažkokį mini spektaklį, bet arba aš neužsukčiau. Jinai pati pasidarytų, žinai. Arba aš įvelčiau visus, kad visiems būtų nejauku, arba aš kažkaip ištilėčiau ir galvočiau, ai, manis vapšė, ką aš apsikraunu. Šiaip tai labai geras dalykas yra prieš visus, taip, žinai, ką nors pasakyti, lyg tarp kitko, žinai, ai, beje, žinai, dėsim išeina, ai, beje, jisai ką tik sužinojo, kad mane apgavo su kita merga, 2 metus ten draugavo. Gal ten išeina? Sėdi, žinai, ir jisai toksai degas, raudonais žandais, va, čia būtų visai geras. Tokius tu mėtytum hintus. Jo, jaučiu, man čia vadinau pasyvio agresyvumų merginos. Aš nežinau, žinai, ką daryčiau realiai. Aš irgi nežinau. Daug dievų nereikės tau sužinoti. Ok, tai mes grįžtame į studiją ir, nežinau, reikia pristatinėti mūsų studiją. Šiandien turime labai, norėjau sakyti garbų, bet galvoju, čia gal ne tas žodis būtų garbus svečiai. Jo, dar ne tiek metų. Labai labai faina viešinė, mes turime studijoje Deimantę Bulbenkaitę. Teisingai skaičiau, ar ne? Taip. Tai labai kas, ačiū, kad atvažiavai pas mus. Kaip tik, ką tik kalbėjom, kad tai yra jai visiškai naujas formatas, nes esi įpratusi labiau sėdėti studijoje viena ir, sakai, kalbėtis viena su savim, ne? Jo, arba pati klausinėt žmonių, manęs retai kada kas ko klausia. Tai. Bet tu svečią kartais turi studijoje? Ne, svečių tai aš turiu neretai, nes aš dirbu LRT, turiu savo laidą Tendencingai LRT klasikoje, tai aš interviu pateimu tikrai neretai, tiesiog man keista pačiai duoti interviu. Kai tai tave kalbintų žmonės, ar ne? Dažniausiai tu kuruoji pokalbį. Taip, apsisuko stalas. Reikės pasistengti, atsipalaiduok ir, žodžiu, jau leisk mums tavęs paklausinėti, o mes labai tikėsimės iš tavęs fainų atsakymų, nes aš esu tavo šiaip gerbėja, pasiklausau karts nuo karto tikrai Tendencingai, kai turiu laiko, tai fainas labai temos, paskutinė, kurią pasiklausiau, galvoju, kur čia būtų dabar tokia įdomi ir tokia nauja man, tai apie korsetus klausiau visai neseniai, apie jų istoriją, tai man patiko. Dėkui. Tai yra Spotify, galite visi paklausyti. Tai gal pradėkim nuo to, kad kaip tu atsiradai madoje ir ką tu dabar veiki, nes tu veiki ten daug ką dabar, ir podcastai, ir žurnalai ir toliau. Tai aš šiaip esu mados žurnalistė, pradėjau rašyti apie madą, būdama 14, tai jau 17 metų su viršum rašau apie madą. Rašau, ne tik rašau ir kalbu, paskaitas, skaitau, žodžiu, daug visokių formatų darau. O kaip viskas prasidėjo, tai žiauriai netikėtai, nes šiaip kai man dar buvo 13, čia buvo 2006 metų ruduo, grįžau po pamokų namo, kol dariausi pietus prieš šokio repeticiją, aš iš Klaipėdos, tai visi Klaipėdai šokius privalėjo lankyti tuo metu, savaime suprantama. Tai kol dariausi pietus, tiesiog jau per televizijos kanalus kažką fonui užsidėti ir sustojau netikėtai prie Fashion TV. Ir tuo metu dar nebūdavo taip kaip dabar, kad tu, pavyzdžiui, gali viską Instagram'e matyti, kiekvieną fashion show, gali žiūrėti live streamus per telefoną arba per kompą, per ką tik nori. Ir tik per
Fashion TV karts nuo karto iš Milano mados savaitės tiesiog įrodydavo šou transliacijas ir aš taip įsijungiu ir taip žiūriu, taip užtemė viskas ir taip staiga įsijungia šviesos ir ten Dolce & Gabbana Spring Summer 2007 prasideda šou. Aš taip žiūriu, galvoju, okei, niekad nesu nieko panašaus mačius, čia kaip iš tavo filmo Velnės dėjo Prada, ten Can You Spell Gabbana, tai man čia man panašiai buvo. Ir aš taip įsijungiu ir taip žiūriu ir man tiek klausimų kilo žiūrint tą mados šou. Visų pirma, kodėl jos visos yra su vienodu makiažu ir šukuosinom, bet rūbai skiriasi? Kodėl jos eina ne į ritmą, nes prisimenu Timberlake'o soundtrackas buvo tam šou, tai kodėl jos eina ne į ritmą, nors tikrai norisi šokti, tada kur iš viso žmonės tokius drabužius dėvi, nes tam prisimenu buvo toks metalinis korsetas, buvo tokios kaip iš plastiko padarytos suknelės ir aš galvoju, jo, aš suprantu, kad tai yra drabužiai, bet kas jos nešioja, aš gyvenime nieko panašaus nesu mačius. Ir aš taip žiūriu, galvoju, gerai, čia reikia kažką pasiaiškinti, nes ką aš matau, aš nieko nesuprantu. Tai prisimenu, paskui mokyklos bibliotekoje atsisėdu prie kompiuterio ir galvoju, gerai, reikia paguglinti iš to, kas yra Dolce & Gabbana. Visų pirma, tada kas yra Milano mados savaitė ir iš principo pradėjau googlinti. Tai kokius gerus metus tiesiog googlinau, jau biblioteką ieškojau visokiausių knygų ir tada, kai man jau 14 pradėjau rašyti tinklaraštį, Spintos guru vadinosi. Geras. Jo. Ir atsitiko taip, kad iš tiesų man buvo žiauri gėda pradėti rašyti, nes galvoju, kas skaitys 14-metės nuomonę apie madą. Aš asmeniškai neskaityčiau, nes liepsiu čia toks šūvis pačiai savo, bet still. Ir kur tu, atsiprašau, jį publikavai, tu rašai? Buvo tokia platforma blogas.lt, nes tuo metu blogai buvo madogi, dar nebuvo socmedijų, nieko nebuvo tik blogai. Ir buvo platforma blogas.lt, tai va susikūriau tinklaraštį ir nusprendžiau jį pradėti rašyti anonimiškai. Žodžiu, kad niekas nežinotų, kas aš ir kiek man yra metų. Būtent. Tai tuo metu šiaip jau buvo kažkiek ten užsienio stiliaus blogų, kur žmonės pradėjo fotkinti save ir tiesiog dėti savo outfitus. Tai aš to, aišku, nedariau ir daryti nenorėjau, bet pradėjau tiesiog rašyti ir prisistačiau mados kritikę. Būnant 14, kiek čia, 7 klasiai buvo. Solidus, žinai, salvai priskirtas. Jo, tai va, ir taip aš pradėjau rašyti ir tada man žiauri gerai sekęs, blogas tapo vienas skaitomiausių Lietuvoje gan greitai, jo. Wow. Ir tada atsitiko taip, kad man pradėjo staiga siūlyti jau žurnalai rašyti straipsnius. O tu ten apie ką rašytum? Jie nežinojo, kiek tų metų jau čia, ne? Niekas nežinojo, kiek man metų. Tiesiog rašo kaip tą anoniminį, kuo tu užsivadinus. Taip ir buvo. Taip, o tu net pilnametį, kurie siūlo darbą. O tu apie ką rašai, apie gatvės madą, kas va yra tas... Aš žiūrėjau viską style.com, kur, pavyzdžiui, naujausios kolekcijų nuotraukos išeina, komentuodavau, kokios naujos kolekcijos yra, kokios žurnaluose, kokios fotosesijos išeina, kokios yra mados asmenybės, kažką apie mados istoriją. Gykinau, žodžiu, man buvo taip įdomu. Tu kapstėjai, nebuvo taip, žinai, paviršutiniška. Ką ten moteris tokius lūpdažius, ne tokį paviršutinišką dalyką, tu kažkaip giliau. Jo, būtent. Ir tada man kažkaip pradėjo siūlyti darbus, tai tada aš jau turėjau tokius gėdingus emailus atrašinėti. Aš esu Deimantė iš Klaipėdos, mokausi gimnazijoje. Paklausiu, ar mama mane išleidžia. Nustebdavo, aišku, visi. Tai aš ir pati nustebdavau, kai tų pasiūlymų sulaukia. Tai prisimenu, tėvam buvo šokas, kai prenumeravo Lietuvos rytą ir penktadienį su Lietuvos ryto ateidavo žurnalas Stilius kartu. Ir taip atsiverčia mama ir žiūri Deimantės Bulbenkaitės tekstas. Taip maždaug, atsiprašau, kas čia? Gerai. Sakau, aš čia, žinok, mama, biški rašau dalykus. Bet fai, bet labai atsislydė tavo šitas, potraukis šitai temai, būtent šitai sferai, nes čia kapstyti lygi tau neįdomu. Kaip tau gerai sekėsi lietuvių kalba, reiškia, kaip tu klaidų visai nedarei? Ne, nedariau klaidų. Tai čia šitas buvo geras pliusas, nes, tikiu, kad paauglys daug kas klaidų daro, bet aš kažkaip labai sklandžiai visada rašiau, ten rašinėlių konkursai laimimi ir taip toliau. Viskas į tą pusę tau buvo susiklostė jau. O šiandien tu esi vienu iš žurnalų, irgi mados apžvalgininkė. Aš rašau į Lithuania mados tekstus, taip pat Lamus Lėnį rašau į LRT portalą, turiu savo laidą LRT klasikai tendencingai, tada Radio Vilnius radio statyj vedu laidą po to apie šiuolaikinį meną, tada rašau šiuolaikinio meno apžvalgas ir interviu į Art News LT. Ir dar daug visokių kitų dalykų darau. Kaip tu viską spėjai? Atrodo, kaip tu čia spėjai viską. Kažkaip, kai labai nori, tai spėjai. Aš pastebėjau, kad kuo daugiau turi prisikrovus viską į kalendorių, tuo daugiau ir padarai. O kartais būna tokių dienų, kad turi vieną darbą per dieną padaryti ir vis tiek neprisiverti iki vėlyvo vakaro. Tai kuo labiau packed kalendorius, tuo man viskas geriau ir einas. Čia kaip sako, kažkas kaip tai
kaip tai pasidaro, tai darai ir padarai. Jo, nu ir tiesiog aš žinau, man tiesiog tie dalykai, kuriuos darau, man yra super įdomus ir aš žinau, kokia čia yra didelė privilegija daryti tai, kas tau įdomu ir rinktis, ką nori daryti. Nes, nu ką, žinau, manęs neriboja nei kokias aš temas galiu rinktis į žurnalus rašyti, nei apie ką galiu daryti laidas. Aš kaip Sex and the City, man truputėlį skambėjo kaip Kerė, žinai, iš to žodžių. Ne, aš tikiuosi, aš biškai protingesnė nei Kerė. Ir mažiau sociopatė. Bet jau, nu kažkaip tiesiog yra faina pasirinkti, ką nori daryti ir žinau, kad tai yra privilegija, nu tai kai nusprendė, kad viskas užknis ir nieko nebenori daryti ir tingisi, tada tiesiog biškai turi savo įsispirti užpakalį ir sakyti, Deimante, kai tau buvo 14, apie tai svajoji, taigi, chill. Važiuojame, ne? Viskas ir greičiau pasidaro, kai nuo 14 įdarbis yra jau. Smarkiai greičiau, tai čia irgi yra labai gerai. Nu, šiaip kažkaip faina suvokti, kad jau tiek metų darai vieną ir tą patį. Aš ne kartą bandžiau bėgti nuo mados ir bandžiau dirbti reklamos agentūros ir konsultingę ir ten kur tik norit, bet kažkaip vis tiek viską mesdavau, grįždavau prie mados. Tavo tema, žodžiu, ne? Absoliučiai. O tu pasakoji apie savo tą pirmą pamatytą laidą, tą mados šou tiksliau, ar ne? Ir tas klausimas, kur sakei, nemačiau, kad gatvėje žmonės vaikštų su tais rūbais. Tu atsakai šitą klausimą, nes aš irgi nematau ir man irgi labai iki šiol kyla klausimas, kas nešioja tos rūbus, kuriuos modeliai užsideda ir eidamos su podiumu. Šiaip labai legit yra klausimas ir aš manau, kad tas pirmas klausimas, kuris man tada kilo, aš ilgą laiką ieškau atsakymą į. Tai esmė yra tame, kaip mes matom patį mados šou kaip formatą. Pavyzdžiui, ar mes įsivaizduojam, kad mados šou yra tiesiog kaip toks vos ne pirkėjams pristatymas tų drabužių, kuriuos jie galės rasti ant, nežinau, parduotuvėse ant pakabų, kuriuos galės matyti žurnaluose ar dar kaip. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, klausimas, kaip mes matom žurnaluose esančias fotosesijas. Ar mes tai matom kaip mums tiesioginius pasiūlymus, ką šį sezoną rengtis, ar mes tai matom kaip kažkokią kūrybinę išraišką. Tai mano nuomonė, mados šou ir, tarkim, ir tos pačios fotosesijos, tai yra tiesiog kūrybinė išraiška. Tai yra kaip paroda, tai yra kaip performances, kas pristato pagrindinės idėjas, ką dizaineriai tuo metu nori pasakyti. Aišku, tai yra įtraukiamas ir produktas, bet tai yra kažkokia vizija, kurios, na, tiesiog nereikia iš karto galvoti, kaip imti ir perkelt. Pavyzdžiui, kai žiūrim, tarkim, į aukštosios mados kolekcijas, ne, kur būna tos pačios gražiausios pasaulyje suknelės, kurias ten perka vos keli šimtai žmonių pasaulyje, na ir dar, aišku, per visą award season ten kažkas apsirengia. Na, tai irgi nereikia į tai žiūrėti tiesiog visiškai tokiu vieno dugno žvilgsniu, kaip į drabužį, kaip į objektą, kuris yra skirtas dėvėjimui. Ne, tai gali būti meno kūrinys, tai gali būti kažkoks politinis pareiškimas, tai gali būti pareiškimas apie kažkokį amatą, kažkokią meistrystę, tai gali būti pareiškimas apie istoriją. Aš manau, kad taip ir reikėtų vertinti mados šou kaip kažkokių dizainerių vizijos atskleidimą, kaip kažką, kas gali netgi savo naratyvą tam tikrą turėti. Tai va. Tai dėl to galbūt ir nereikia galvoti, ar aš tai apsirengčiau. Dizaineris galbūt kartais net negalvoja, apie tai apsirengsi, tu tai ir neapsirengsi. Dizaineris turi ką pasakyti kaip menininkas. Bet tu dabar labai gerai ir pasakėjai, man sudėliojo vėl visi taškai, nes aš tikrai ir savo aplinkoje girdžiu, žinai, jeigu sėtin su šeima, kas čia tos rūbus nešioja, atrodo. Visiems tas klausimas, iš kur ir kyla, tai labai make sense, ką tu dabar ir aptariai. O ar pati, pavyzdžiui, tu važiuoji į tuos šou gyvai? Vyksti? Yra buvę, ne tai, kad yra buvę anksčiau, šiaip nuolat važiuodavau iki pandemijos, bet kiekvieną kartą vykdavau mados savaitės, dabar tiesiog to nebedarau, nes man galbūt, kas man yra šiek tiek galbūt atgrasu šiuo metu, keliaujant būtent į mados savaitės arba į mados renginius, dėl ko aš pati stengiuosi juose nebesilankyti, dėl to, kad tai yra labiau, tai yra mažiau apie kūrybą ir daugiau apie savęs parodymą iš auditorijos pusės ir man tai yra gan svetima, kai tiesiog kažkaip atrodo, kad žmonės dirba pusę metų tam, kad parodytų savo kolekciją, ateljė sudaro gausybę siuvėjų, gausybę konstruktorių, skirtingų sričių amatininkų, patys dizaineriai labai daug sunkiai dirba, na tai tiesiog yra iš principo per kraują sukurti dalykai ir tada tu atvyksti į mados savaitę ir tu matai visą pirmą eilę, na ne visą, aišku, dar yra žmonių, kurie tikrai nuoširdžiai domisi, bet didžioji dalis žmonių tiesiog ateina tam, kad pasifotkintų ir ištagintų ir pasijaustų labai fainai, kad jie yra mados savaitai. Tu turi omeny ten tie visi mega influenceriai pasaulinio lygio ir žvaigždės šiaip ten Holivudo, ne? Be abejo. Na, ta prasme, kartais tie žmonės irgi žino, kur jie atėjo ir jie galbūt irgi turi santykius su mados namais, jiems galbūt irgi nuoširdžiai patinka mada, bet didžioji dalis, tai tiesiog yra toksai šiek tiek cirkas pasidaręs. Instagraminis visas pasidarimas tiesiog. Ir kažkaip, jeigu tu esi žmogus, kuris nuoširdžiai ten nori būti dėl kūrybos, kuris norėtų parašyti apie tai kažką, kažkokia tiesiog refleksija po viso to pateikti, tu matai, kad
Na, tu tiesiog esi tokioje aplinkoje, kuri to neskatina ir to nepuoselėja, nu ir viskas yra tiesiog apie tokį aš kultą. Kažkaip man tai yra labai svetima ir man tai atrodo labai nepagarbu, nes, pavyzdžiui, tarkim, aš kadangi dirbu dar iš šiuolaikinio meno laukia, tai vis tiek organizuoju tam parodų atidarimus, pati nuolat einu į parodas. Ir, pavyzdžiui, jeigu parodų atidarimą irgi kažkas ateitų ir tiesiog pradėtų nuolat fotkintis prie kūrinio, tarkim, net netagintų ten, tarkim, menininko ir iš viso tiesiog padarytų, kad aš čia atėjau į atidarimą ir net nerodytų drabužio, nu tai, biškiu awkward būtų. Būtų tikrai, nuoširdžiai keista, nes ko tu tada čia atėjai, tu gali bet kur nueiti ir pasifotkinti, jeigu tau taip faina. O ką tu tada galvoji, kad dabar aš pastebėjusiu iš socialinės medijos, vat kaip tu sakai, čia blogas trendas ganėtinai, kaip tu... Ne blogas, ne geras, tiesiog tai yra tai, su ko aš nerleitinu. Bet dabar aš pastebėjus, kad patys tie brandai, tarkim, Dolce Gabbana, atsiunčia ten kokiai Leonie, kuri turi 4 milijonus followerių, drabužius į namus, jai užbukina ir skrydžius, ir viešbutį, viską. Dabar daug brandų tą daro. Sumoka, ir apskritai visi tie, kas sėdi pirmoje eilėje, tai yra jų pačių pakviesti. Taip, yra. Tai jie daro šitą tendenciją, kad jie nekviečia tokių kaip tu, ar tie, kurie parašytų apie madą ir kuriems svarbu, o kviečia tuos tokius žmonėm, paprastiems žinomus veidus. Kodėl jie taip targetina tada būtent tai, kad nes labai didelis pasiekiamumas ir brand awareness. Visiems yra esmė tame, kad apie tavo brandą kalbėtų ir kad jis būtų žinomas. Tai be abejo, kad nesvarbu, ar tai būtų žurnalistas, ar tai būtų redaktorius, ar dar kas, kad ir kokiam geram leidiny tu šis laikais berašytum, mados spauda iš viso nebeturi tokios įtakos, kokią turėdavo, tarkim, netgi prieš 15 arba prieš 20 metų. Visiems buvo svajonė nusipirkti žurnalo Vogue. Visi įsivaizdavo, kad kai žiūri filmą ir Velnias dėvi Pradą, tai iš karto galvoju, wow, kiek čia yra įtakos ir kad visi norėtų būti Miranda. Na, iš tiesų, nebėra tokių Mirandų, nebėra žurnalo, kurio review galėtų tokį make it or break it momentą padaryti. Tiesiog dabar yra visiškai asmenybių kultas, tarkim, ir patys žurnalistai dažnai būna stipresni už institucijas, su kuriuom dirba, ir dėl to influenceriai yra gerokai paprastesnis būdas padaryti tavo brandą žinomą ir pasistengti, kad apie jį gerai kalbėtų. Ir dėl to yra natūralu, kad visi tie mega brandai turi ir ambasadorius, ir kviečia influencerius. Tik tiek, kad yra klausimas, kiek yra gražos iš tokio trumpalaikio dalyko, nes tarkim ta pati Leonė, apie kurią tu ką tik kalbėjai. Jinai iš principo yra žmogus pakaba, paprastai tariant, nes, pavyzdžiui, nuo ko prasidėjo būtent visas influencerių galbūt bumas, tai irgi nuo tų gatvės stiliaus blogų, maždaug irgi 2006-2007 plus minus tada, kai ir aš pradėjau. Ir tų žmonių esmė buvo tame, kad jie patys turi savo stilių ir tu vertini juos dėl to, kad jie žiauriai fainiai atrodo, jie turi labai įdomų skonį, jie rengiasi labai originaliai. Ir tada, pavyzdžiui, brandai pradėjo po truputį integruoti savo produkciją į jų stilių, bet tikslas būdavo, kad jie patys susistailintų, kaip jie nori ir, pavyzdžiui, trauktų produktą. Kas vyksta pastaruoju metu? Tai brandai, tarkim, kai dirba su influenceriais, jie atsiunčia full look. Tu tiesiog turi full look, tu dažnai net neturi teisės pasirinkti, ką tu nori rengtis, tu net neturi jokių optionų, tiesiog yra full look, tau viską atsiunčia ir tu su tuo looku turi eiti. Ir net, tarkim, jeigu tu gerai iki galo nesijauti, jis nėra tavo stiliaus, na, brandas iš principo tave pareigoja ir tą tu darai tam, kad turėtum santykių su to brandu. Tai, bet yra klausimas, tai kas iš to laimi, nes brandai, of course, gauna reklamos, gauna labai daug dėmesio, bet kiek tai yra tikra nuoširdų ir kokybiška, tai irgi labai gerai. Turbūt šitą gali ne tik mados pasauliu pritaikyti, visur kremai visokie, kur reikia 20 kremų, kur naudoja šampūnai, 20 šampūnų per mėnesį, tai čia lygiai tas pats, jūs esat pakabas, realiai, kaip tu labai gerai. Jo, pritariu, bet tiesiog kažkaip, ko man truputį trūksta gal... Šiuolaikiniai visoje mados sferai, ypač kalbant apie viešumą, apie viešų žmonės, tai visų pirma trūksta nuoširdžios nuomonės, nes jeigu tave visi brandai kviečia į šou, tu nebeturi teisės pasakyti, kad šitą šou man nepatiko. Jeigu brandai tave aprengia, kad tai tu šou, tu nebegali pasakyti, kad aš galbūt kitus batelius norėčiau užsidėti negu tos, kurios man atsiuntė, tu neturi tokio šansą. Tai tiesiog man trūksta elementarus tokio paprastumo ir tikrumo, nes atrodo, kad tu sieki žmogų, bet iš tiesų tu sieki gausybės marketingų komandų produktą. Tai dėl to biškai liūdna. Jo, ir dažniausiai tie profesionalai, tokie kaip tu, apžvalgininkai sėda jau ne pirmoje eilėje, ten kokioje antroje, trečioje ir jau lieka nuo šaly arba iš vis atsisako dalyvauti. Ir taip, tai dėl to, pavyzdžiui, aš irgi žinau, kad kadangi dirbu žurnaluose, tai gauti akreditacijas yra tikrai visiškai nesunku, tikrai galėčiau ir keliauti, ir apžvelginėti, ir viską daryti, bet tiesiog kažkaip nebesinori visam tam tokiam cirke dalyvauti ir kažkaip
su mielu noru nuolat ir skridau ir į Paryžių, ir į Milaną, ir visur, bet jau kažkaip į pačių mados šautę visą chaosą veltis per daug nebesinori. O tu kai skrisdavai, tai aš dabar matau ir Irina, ir visos kitos ten Lietuvos influencerės labai nori patekti į madų šou ir vežasi, nežinau, ten Lietuvos dizaineriai sukuria jam įvaizdžius. Ar tu irgi varydavai su ten pilnu įvaizdžiu kažkokiu stilingu? Tada dar neturėdavau tam pinigų. Tai ne. O tiesa yra dar, pertrausiu, kad tu turi važiuoti jeigu ten eiti apsirengus dizainerio kaip palaikymą jo drabužiais. Tai yra čia būtų gražus gestas. Čia yra jo, labai teisingai pasakyti, tai yra tiesiog gražus gestas, gero tono ženklas, kad jeigu eini mados šou ir jeigu tave kviečia, tai tada yra faina apsirengti kažką būtent iš to dizainerio kūrybos. Nu, tiesiog toksai cute, gražus dalykas. Aišku, tai jokių būdų nėra būtina, nes tarkim, jeigu mes, pavyzdžiui, kalbam apie mados redaktorius arba realius dirbančius žurnalistus, kurie tikrai varo tam po 5 šou per dieną ir paskui per naktį rašo, užauta visiems kolegams, bet tai ką tada darai, tai, pavyzdžiui, pamatytumėt, kad mados žurnalistai paprastai Fashion Week'ose neatrodo gerai dėl to, kad visų pirma, jie turi nueiti labai daug kilometrų per dieną, tada nėra, kad tavęs laukia iš karto limuzinas priešo, nieko panašaus. Ką tu darai, pavyzdžiui, Paryžiui arba, tarkim, New York'e, tai tu varai iš vienos metro stotelės į kitą metro stotelę, į kitą metro stotelę, tai yra daug šansų, kad tu tikrai su kablukais nepasimaivysi, tai tu arba turėsi tašį kokius sportbačius ir paskui persiausi, arba ne, ir tada turėsi daug lėrių, nes, pavyzdžiui, ryte gali būti labai šalta, per dieną gali būti pasidaryti karštą, turėsi kelis aksesuarus tašį, turėsi būti neužrašinę dar kažką. Nu, žodžiu, tai šitas darbas visiškai glamuras nėra. Būti influenceriu yra žiauriai glamuras, aš įsivaizduoju, bet būti žurnalistu tai tikrai nes tu literaliai dirbi. Čia yra tavo darbo maratonas. Skamba kaip estafetė, žinai, ir bėgi maratoną. Taip yra. Vat, pavyzdžiui, geras palyginimas galėtų būti, tarkim, kai dirbi restorane, esi ten vyr šefas ir, pavyzdžiui, tu žinai, kad šiandien vakare, nuo 6 vakaro iki 12 nakties, pas tave ateis keli šimtai žmonių, tai tu tiesiog varai kaip konvejeris. Same. Tai va. Bet aš kažkaip jau stengiuosi, kaip sakiau, tai nebesivelti. Buvo laikas, buvo faina, buvau jaunesnė ir daugiau jėgų turėjau, mažiau mėgau. Bet dabar tai tiesiog man yra faina nuvaryti vieną kitą renginį, kuris patinka, apsilankyti parodose, viską daryti savo tempu, prasidėti prie knygų, paresearchint, kažkaip man toksai lėtesnis veikimas jau yra gerokai fainesnis ir malonesnis, o galų gale leidžia biškai pasigilinti daugiau dalykus ir net tokios greitos kažkokios impresijos varyti. Tai va. O dar mes truputėlį su tam irgi aptarnėjom temas, tai viena jų buvo trendai. Man visą laiką būdavo įdomu, kas nuleidžia, tarkim, ar ne, tuos trendus, kaip jie pasiekia mus, ar ne, kaip veikia va šitas marketingas. Na, ne tik marketingas, iš principo, kaip mes dabar dažnai įsivaizduojam, kaip veikia trendai, ne? Tai mes žinom, kad mes kiekvieną sezoną atsiveršim kažkokį mados žurnalą ir pasižiūrim, tai ką mums šį sezoną reikėtų rengtis. Kokias spalvas šį? Va, būtent, įsivaizduojam, kokios yra spalvos, koks yra kelnių plotas, kokia yra batelių noselė, kokios yra tekstūros, faktūros, na ir kokie turėtų būti aksesuarai. Nu, kad kažkoks gidas turėtų būti, ne? Tai iš tiesų pastarosius 15 metų, mano nuomonė, tokių žurnalų puslapių turėtų nebūti, jie turėtų iš viso nebūti maketuojami ir daromi, nes tai yra, nu, tiesiog skemas, nieko panašaus tikrai, man nebeveikia taip mados industrija, nes kaip atsirado būtent tas visas sezoniškumas madoje, tai atsirado tiesiog labai natūraliai dar tokios kultūros laikais, nu, tarkim, įsivaizduokim 20 amžiaus vidurį, kai prasideda ready-to-wear kolekcijos, kai prasideda pilna masinė gamyba, kai, žodžiu, labai daug vartotojų gali pirkti madą, ne? Tai visiems yra svarbu skaityti žurnalus. Aiškiai, informacija juda lėtai, žurnalai pasirodo arba kas mėnesį, arba kartą kelis mėnesius netgi. Ir kai tu gauni informaciją, tada tu, pavyzdžiui, priimi kaip pirkėjas kažkokį sprendimą ir tada tu nusipirki, tada žiūri, ką visi aplinkui tave dėvi. Tai reiškia, tavo visas sprendimo ir sužinojimo ir taip toliau ciklas, na, gali siekti plius minus kelis mėnesius. Ir plus, kultūra labai lėtai judėdavo. Pavyzdžiui, atkreikim dėmesį ir tai, kaip šiandien, tarkim, muzikos atlikėjai vos ne kas savaitę keičia savo įvaizdį, kad, tarkim, keičia šukuosenas, keičia rūbus, keičia viską. Anksčiau atlikėjai, pavyzdžiui, kai išleisdavo albumą, tai jie, tarkim, su tuo pačiu įvaizdžiu turėdavo gyventi bent kelis metus, nes tavo plokštelė stovi parduotuvėje, tu koncertuose irgi visą laiką turi būti atpažįstamas, nes tu kiekvieną dieną nematai savo mėgstamo atlikėjo. Jį tu matai arba tik karts nuo karto žurnale, arba karts nuo karto retai televizijai, arba koncerte. Ir tu turi būti atpažįstamas. O dabar atpažįstamumas jau yra kažkoks toksai negatyv tarsi dalykas, nes tu turi nuolat keistis. Bet vat kame yra esmė, kultūra judėjo labai lėtai, informacija judėjo labai lėtai. Dėl to ir buvo natūralu, kad ir trendai galėjo keistis gerokai lėčiau.
pastaruoju metu, kas vyksta, tai visų pirma ir patys mados namai galbūt nebe tiek daug reaguoja į visuomenę, bet, pavyzdžiui, jaučia poreikį įtvirtinti savo kažkokį išskirtinumą ir unikalumą, kaip, pavyzdžiui, žinom, kad, tarkim, Balenciaga yra apie gatvės madą, Max Mara yra apie paltus, tarkim, Dioras yra apie kažkokį new look įvaizdį, tada ten, nežinau, kurie ar dar kokie mados namai yra apie futurizmą, tai jie nebesitaiko į trendus, jie nebesistengia su kažkokiom, nežinau, dirbs kažkokiais siluetais ar kažkokiam spalvom ar dar kažkom, jie tiesiog daro taip, kad jie būtų kiek įmanoma geriau atpažįstami. Dėl to, pavyzdžiui, skirtingi mados namai savo spalvas pasirenka, kaip tarkim Valentino turi ryškiai rožinę, Burberry dabar turi mėlyną, Bottega Veneta turi žalią. Na, žinot. Tai, pavyzdžiui, kodėl brandai pasirenka dabar būtent labiau savo spalvą, tai dėl to, kad mes kiekvieną dieną matom milijonus produktų, mes nebesusiekam visų produktų launchų normaliai, mes kartais nebegalim atpažinti, kurio brando koks produktas yra, tai jie tiesiog žiūri, koks yra pats bukiausias vizualinis žymiklis. Tai tiesiog spalva yra paprasčiausias dalykas, ką tu gali įsiminti, nes su silueto, tu tekstūros nebeįsiminsi, tu nieko nebeįsiminsi. Tai dėl to, pavyzdžiui, toks dalykas kaip trendai, mano nuomonė, iš viso beveik nebeegzistuoja, ypač dideli kultūriniai trendai. Yra nebent tokie, pavyzdžiui, maži dalykai kaip mikrotrendai, kurios, tarkim, žmonės tik tokia pasigauna. Kaip, tarkim, mob wife estetika, ne? Kur mes iš karto žinom visi, ką tai reiškia, net, pavyzdžiui, net nepamatę kažkokio vizualą, bet žinom, kad čia bus dideli plaukai, dideli auksiniai auskarai, kailiniai, nes, nu, bet yra kažkoks toksai susiformavęs mums įsivaizdavimas, arba ten, tarkim, biuro sirenos buvo irgi dabar toksai trendas Office Sirens, kur irgi iš principo apie tai, kaip tu gali įdomiai interpretuoti būtent biuro kažkokią aprangą, ten pieštuko formos sijonai, tie siauri maži akinukai, nu, vat kažkas tokio. Tai tokie mikrotrendai ateina, praeina, nu, bet jie yra skirti ne tam, kad jie atspindėtų kažkaip mūsų gyvenimą, jie yra skirti tam, kad tu tiesiog įsijaustum į kažkokią vis kitokį įdomų vaidmenį, kuris tau būtų fainas ir smagus, ypač jeigu esi jaunesnis žmogus Z kartos. Tai dabar vat viskas ir stovi ant tokių mikrotrendų, bet kažkokių tokių didelių major trendų. Na, pastaruoju metu jų nelabai yra, dėl to laukiu lūžio madoj. Aš atsimenu, kad buvo Balenciagų trendas, tų kedų. Jo. Nu, porą metų laikėsi. Ar sunku brandui taip, nežinau, pasiekti šitą? Užsikariautą trendą, kad visi pirktų, nes atrodo, kas antras turi. Labai šiaip labai legit klausimas, nes iš tiesų, jeigu kalbam būtent apie Balenciagą, tai aš žinau, kad dabar čia toks controversial brandas yra pastarosius kelis metus. Ką tu galvoji apie juos? Tai pirmai vieną klausimą atsakysiu, paskui kitą. Tai iš principo, Demna, mano nuomonė, yra vienas iš nedaugelio dizainerių, kuris sugebėjo užčiuopti kažkokį momentą bendrai visuomeniai ir padaryti tokius produktus ir tokias kolekcijas, kad iš principo galėtų turėti labai platų vartotojų ratą ir kad tai vis tiek atrodytų edgy ir įdomiai, bet būtų pritaikoma. Nes ką Demna būtent pastebėjo, tai kad žmonės nori kiekvieną dieną rengtis vis labiau casual ir jis pastebėjo, kad mada turi tokią kaip vos ne identiteto problemą, kad kaip mes galim kurti kažką, kas yra casual, nes tada tai nebebus mada. Labai, nu, tiesiog legit problema šiaip kaip pagalvoju. Kaip nenueiti tiesiog iki ten visiškai ten... Basiko. Jo, iki basiko. Ir ką jis padarė, nu, tai jis tada sugalvoti, su kuo tada galima žaisti su proporcija iš principo, kad tada galima kažką labai padidinti, kažką galima labai sumažinti, kažką galima tiesiog transformuoti taip, kad tai atrodytų taip keistai ir bjauriai, bet bjaurumas ir keistumas dažnai yra kažkokios naujos mados ženklai, kad pradžiai nesupranti, galvoji, kas čia per nesąmonę, po 2 mėnesių žiūrėk jau ir nori. Jo, aš irgi pradžiai iš tikrųjų bjaurėjau. Po to galvoju, gal nieko. Ja. Nu tai va, ir tada atsiranda toks if you know momentas ir tada tu nori to būtent mados produktą. Tai Demnai tai labai pavyko ir plus jis dar atnešė tą viso Versazę į madą ir tai buvo irgi žiauriai smart momentas, nes kai drabužiai, nu, kritikai sakydavo, šitie drabužiai neturi formos, tai čia nesimato kūno, čia nėra struktūros, silueto ar dar ko. Jo, bet šitie drabužiai gerai atrodo ant visų. Nu, ta prasme, nes jie patogus. Ir patogus, ir jie gerai atrodo ant visų, ir iš principo yra labai daug šansų, kad tą drabužį tu tada nuolat ir nešiosi, nes tai yra tiesiog patogios kelnes, patogi maikė, patogus kedai, tai galbūt nėra tai, ką ten įsivaizduoja, ten kažkokios poniutės, kurios labai ten, tarkim, seka ten Balenciagos visą istoriją, kad tai buvo kutiūro namai ir taip toliau, bet ne, Demna, ta prasme, padarė labai protingai ir labai gudriai, žiūrėdamas į tai, link ko eina visa visuomenė ir pasiūlė į tai, ko jai reikia, ypač su tokiu mados dar stipriu prieskoniu. O kaip tu vertini po to jų tokį kaip ir nukritimą? Man jau dabar Balenciaga yra kaip
ir gėdinga turėti ar rodyti, kad ją turiu, dėl to visos kompanijos su vaikais ir kaip jie padarė tą fotosesiją. Bet man netgi toksai, tai čia gal ir tai užslėptais tais visais. Bet man netgi jie jau tokį peržengė, ta tokia riba, kur, žinai, jau tampa biški nuvalkioti, tai man jau per daug ir man jau, kaip ir sakai, lyg tarsi gėda jau Balenciaga tampa jau pašaipos, o tai čia jau Balenciaga. Apie batus, aš labai, nes man tai tų batų atrodo, kad yra labai daug feikų ir tiesiog visi, kas susipirkė, turgui vos net, tu gali rasti feikinių tų Balenciagų. Tai man šitoj vietoj biški tada jau nebeveikia tas mados, Bet žinai, daug feikų visokiausių dalykų, jeigu tik nuvažiuoji į vietą kokią, šalį kokią. Na, bet Balenciaga vis tik turi ir mano nuomonė ir puikios kūrybos, aišku, mes turim kelis produktus, kurie patapo galbūt atsibodė. Jo, kurie kartais būna suprantais tas momentas, kad tu padarai hitą produktą, dėl kurio tu labai džiaugies, nes yra sunku padaryti hitą produktą, bet tada kartais jis jau išsiskaido tiek ir pasiekia tokias aukštumas, kad tai jau tampa problema. Tai čia lygiai taip pat tapo tiesiog problema, nes to pasidarė per daug. O kalbant apie tą fotosesiją, tai aš kažkaip, aš asmeniškai tenais tose nuotraukose problemos kažkokios neižvelgiau, tik tada, kai paskaičiau tam tikrą kritiką, supratau, apie ką tai yra ir suprantu, kad kadangi aš, pavyzdžiui, ten pati vaikų neturiu, nelabai turiu ir draugų, kurie turi vaikų, tai dėl to aš galbūt taip jau nepamačiau to jautraus momento, bet manau, kad tam ir yra skirtos marketingo komandos didelės ir konsultantų komandos, kad jos pateiktų kažkokį alternatyvų požiūrį tai, ką tu darai. Tai aš manau, kad jie tiesiog nesuvaldė patys proceso ir tiesiog nepakankamai daug žmonių pamatė tą reklamą prieš ją išleidžiant ir kažkas nepasakė, kad tai gali būti triggeris. Tai manau, kad čia tiesiog įvyko toksai marketingo feilas ir tiek. Ar reikia dėl to brandą nuteisti? Tikrai nemanau, kad reikia, nes, padarė tiesiog nesąmonę, kurios nesuvaldė laiku. Ir tiek. Ir viskas. Ir gaila, aišku. Bet manau, jie išteisinti. Jie daugiau tų klaidų nebedarė. Aš iš viso nebūčiau nuteisusi šiuo atveju, bet sakau, aš tiesiog pati galbūt neturiu pakankamai jautrumo šiuo atveju. Bet nežinau, ta prasme, jų toliau, kas ir jų kutiūro kolekcijos, mano nuomonė, yra visiškai puikios ir man čia bendrai patinka, ką Demna daro, bet man patinka dėl to, kad jis yra toksai labiau mąstytojas ir konceptualistas madoje. Aš, pavyzdžiui, labai, tarkim, dažnai lyginu su tokio 20 amžiaus pradžios menininku Marceliu Duchampu. Turbūt žinosit, tai yra menininkas, kuris padarė tą pisuarą ir pavadino jį fontanu. Tai, principo, buvo vienas pirmųjų menininkų, kuris darė ready-made'us. Tai reiškia, kad tu paimi kažkokią kasdienės, net dažnai masinės gamybos objektą ir tada tu tą objektą vien tik savo kaip menininko veiksmų paverti meno kūriniu, nes tu iš jo atimi funkciją, neretai atimi ir pavadinimą ir tada tas tiesiog bazinis objektas įstaiga tampa meno kūriniu vien tik dėl menininko pasirinkimo paversti į kūriniu. Tai iš principo taip ir atsirado visa šita meno kryptis. Tai kaip pasižiūri, kad Demna, tarkim, pristato, šiukšlių maišą, kuris yra odinė rankinė, pristato, tarkim, Ikėjos tašę, tą mėlyną, kur Ikėja paskui net atsakė su reklama, kaip atpažinti Ikėjos originalą, nes Balenciaga citra padėlka. Tada, tarkim, ten padaro rankšluosčio formos sijoną, kuris iš principo, yra kaip ir rankšluostis. Ar tapkės, kur kaip batai. Būtent. Ir tada kažkaip tu pagalvoji, kad jisai yra labai gudrus ir jis iš tiesų mąsto kaip šiuolaikinio konceptualaus meno atstovas, jis nemąsto vien tik kaip mados dizaineris. Ir aš labai tą gerbiu ir tiesą sakant, jeigu mes žiūrėsim į būtent 21 amžiaus visą madą, tarkim, ketvirtis 21 amžiaus dabar praėjo, jeigu mes žiūrėsime tai, koks dizaineris tikrai turėjo didžiausią įtaką madai, tam kaip mes matom madą, kaip mes kasdieną netgi rengiamės, tikrai tai bus Demna. O dabar man naujausias trendas, jau Balenciaga tai jau nuėjo, bet dabar man Miu atrodo, visi Miu ir kažkaip Miu atgyja. Jo, kelis metus. Kaip tau pačiai tas brandas ir jų kūrimi produktai? Ne mano stiliaus ir ne mano skonio, bet aš manau, kad viskas tenais yra tikrai labai gerai ir labai fainai, bet dėl to, kad aš tiesiog pačią dizainerę Miučią Pradą žiauriai mėgstu, nes jinai irgi yra toksai žmogus, kuri yra šiaip mega smart, ji turi beje politikos mokslo daktaras laipsnį ir prieš tapdama dizainerį jinai dar 5 metus Milano Piccolo teatre buvo mime. Fun fact, jo. Bet šiaip jinai tiesiog yra mega smart, jinai irgi šiuolaikinį meną labai mėgsta, irgi visą laiką savo kolekcijose, tiek Prados, tiek Miu irgi kelia klausimus. Tai ką šiandien reiškia būti moterim ir kaip tą moteriškumą galima kažkaip alternatyviai parodyti, tai tas trendas, nuo ko Miu prasidėjo, nors mados namai ten nuo 90s vidurio berods veikia, bet trendas prasidėjo nuo tos kolekcijos prieš keletą metų, kur buvo tiesiog super trumpai nukirptas sijonas. Jo, ir topas, ir aš prisimenu ten
netgi Instagram atskiras page'as buvo sukurtas That Miu Miu Skirt ir maždaug kad tas Miu Miu setukas yra the main girl Instagram. Ir jie kažkaip neužmigo, po to akinukus gražius sukūrė ir dabar norėjo. Kas dabar neturi rankinės jų, ar ne? batai, nu, tokie. Tai va, ir kažkaip aš tiesiog manau, kad jinai labai gerai pataikė į tai, kaip ypač Z kartos merginos gali iš naujo irgi pagalvoti apie tai, ką reiškia būti jauna moterim, bet lygiai tie patys lukai gerai atrodo tiek ant jų, tiek, pavyzdžiui, netgi ir ant šiek tiek vyresnių moterų, kurios, na, nes tai vis tiek tai yra kažkoks komentaras apie moteriškumą, kad ir kokiai amžiaus grupiai tu be priklausytum. Ir tai, kad ir kas be apsirengtų, tai vis tiek turi kažkokį tokį įdomų edžą. Tai jo, tai man, jeigu nuožiūrėjau, labai patinka ir kas yra faina, kad jie irgi daro jo nemažai dabar madingų skirtingų produktų, bet jų vis tiek nėra per daug. Aha, bet žinom rankinę. Jo, žinom rankinę, žinom ten kedus su New Balance, žinom ten akinukus. Dabar trendina. Jo, tai va, keli tokie hero produktai, kurie gerai veikia ir kurie va irgi yra labai lengvai pritaikomi kiekvienai dienai. Tai gal ir sunku dabar rasti, nusipirkti už tai dar nėra atsibodę, nes labai sudėtinga rasti. O kaip manai, dar Miu dabar ant bangos, ar na kas dar iš tokių žinomų brandų tau imponuoja ir sakytum, trendas yra fainų produktų, kur moteris dabar patinka, nes, nu, pavyzdžiui, turbūt Philip Plainas, ne, ar ten Disquaredas, jau praėjusios kartos. Disquaredas dabar vėl labai grįžta į madą, nes dabar vėl 2000-ųjų toks vaibas pareina. Man tikrai labai patiko, ką darė Matthew Blazybo Tegavenė, tai jisgi dabar bus Chanel dizaineris. Tai žodžiu, tai čia aš tiesiog esu žiauriai excited dėl to, kad jis bus Chanel dizaineris, nes tai yra vienas iš tokių dizainerių, kuris yra visų pirma pats mados geekas ir kuris labai pats mėgsta dirbti ateljė kartu su skirtingais amatininkais, su skirtingais dizaino komandos žmonėm. Nu, man rodos, kad jis tikrai labai gražių nuostabių dalykų nuveiks. Tai Chanelį galim tikėtis kažko gausaus, naujo. Bet kartais būna ir taip, kad, tarkim, pavyzdžiui, buvęs Bottegos dizaineris Daniel Lee, kuris padarė tą visą Bottegos trendą, gražina ten tą intrečiato apinimą, tą žalią spalvą padarė, nu kur ten mega hot Bottegas taiga tapo. Tai jis tada nuėjo Barberį. Ir Barberį jam nėra, kad gerai sektųsi. Tai kartais būna taip, kad dizaineris atrodo, wow, kaip žiauriai gerai varo, kaip jam puikiai sekasi, kokius gerus produktus kuria. Kartais jis nueina į mados namus, kur tiesiog, nu, kažkas nesuklikina, nesutinka. Ir tu paaiškinkis, pavyzdžiui, išėjo, bet Bottega, nu, ir tu turi, ir aš turiu, vis dar yra tas pintas, jo brandas. Ne, kažkas neišėma. Kažkas kitas palaiko jo gerą įdirbį. Ne, tai intrečiato pinimas iš viso yra nuo 60s, nes tai tiesiog yra Bottega Veneta, na, kaip mados namų, kaip galanterijos kuriejų dar tuo metu toksai kaip jų signature. Jisgi ieškojo kaip ta istorija, kad ieškojo kaip palaikyti gerai, ne, kad išsilaikytų medžiaga. Už tai atsirado tas pinimas. Ne, pinimas atsirado, tai sakau, dar 60s gerokai anksčiau ir visi dizaineriai tą naudojo Bottegos Venetos, tiesiog yra klausimas, kaip tu tos pačius dalykus interpretuosi naujai. Čia lygiai tas pas, pavyzdžiui, bus klausimas ir su Chaneliu, ne, visi žinom, kaip atrodo Chanelio rankinė, kaip atrodo Tvido švarkelis, tiesiog yra klausimas, kaip tą interpretuoti taip, kad tai atrodytų aktualu dabar. Tai va, ir kad ta istorija neužgoštų produkto patrauklumo, kuris būtų skirtas žmogui, kuris jį pirks 25. Nes aš tiesiog galvoju, jeigu jis išeina, ateina kitas visiškai kitaip matantis dizaineris ir atrodo, kad vis dar jis dirbtų, žinai. Kartais vis dar jis kurtų. Kartais būna ir taip, bet iš tiesų taip daryti nereiktų. Vis tik kažkaip visuomet norisi, kad kiekvienas dizaineris savo kažką unikalaus atneštų. Tai jo, tai Bottega tikrai labai gerai varė keletą pastarųjų metų. Reikia pripažinti, labai geros kolekcijos, tokios tikrai ir kūrybiškos, bet ir labai gerai pagerbiančios Bottega Veneta kaip odadirbių tradiciją. Man tada dar labai patinka Alaja mados namai, kurie Paryžiuje šiuo metu veikia, kuriems kuria Peter Mulier, toksai dizaineris, tai jis irgi visiškai fantastiškai Alajos irgi tą visą istoriją interpretuoja ir išpildo. Šiaip tiesiog produktai patys labai labai geri ir man patinka, kad kolekcijos yra nedidelės, nedaro jokių kažkokių mega didelių marketinginių triukų, tiesiog fokusuojasi labai gero produkto. Nu, tai man atrodo, tu dar ir Margellas. Aš ir Margelą labai mėgstu, bet vat, man irgi Margelą irgi dabar tokie, man jie šiek tiek yra keisti, nes atrodo, nu, visas Instagramas pilnas tabi batelių ir kažkaip man visuomet yra įdomu, ar va čia pats brandas kažkaip netyčia irgi nepakišo saukojos. Kad jie tapo viral. Kad tapo viral, žinomi dėl vieno ar kito dizaino sprendimo, nors iš tiesų pati Margelos istorija ir pati dizaino esmė yra absoliučiai kur kitur. Tai man tiesiog kartais atrodo keistos situacijos, kai mados namams labai gerai sekasi, bet tada jie kažkaip nesuvaldo tos informacijos ir nesuvaldo galų galę savo įvaizdžio. Kad jų įvaizdis nebe jiems priklauso.
O kalbant apie prabangą, man dar įdomu, ar prabanga iš tikrųjų yra tai, kai matosi tie ir šviečia tavo prekės ženklai, nes man asmeniškai, bet toks tai kičas ir beskonybė, kai, žinai, čia Chanel, žinai, kepurė, Dior akiniai, dar kur, žinai, užbrandinti visas stiklas, tada čia dar koks nors užrašas, žinai, nežinau, Chanel dar koks nors, ir visi skirtingai, čia Burberry, čia dar kas nors, čia Balenciaga kėdai. Tai kaip yra iš tikrųjų, ar čia yra prabanga, ar čia yra beskonybė? Čia yra asmeninis pasirinkimas, nes aš suprantu, kad, pavyzdžiui, jeigu žmogui labai patinka kažkokie mados namai ir žmogus labai nori turėti tų mados namų bent kažkokią smulkiausią detalę, tai tada gal ir yra labai faina savo sunkiai uždirbtus pinigėlius išleisti ant kažko, kas galbūt ir kitiems parodys, kad tau tas brandas patinka. O daug nežinau, žinai, kad čia braigina. Bet yra kam tai yra svarbu ir kam tai yra patinka ir aš tikrai tokių žmonių neteisiu ir nesakau, tai galbūt yra ne mano skonis, ne mano stilius, aš iš viso logotipų labai nemėgstu ir net printų jokių, nes spalvų nemėgstu, tai ką aš iš spalvų. Taip nesuprantu. Bet aš suprantu, kad yra žmonių, kuriems tai yra svarbu ir jeigu yra pirkėjai, kuriems tai yra svarbu, tai pagal rinkos dėsnius tu turi kažkaip atsakyti tą paklausą ir padaryti atitinkamą pasiūlą. Mano nuomonė, aš asmeniškai su prabanga visai kitaip apibrėžiu, man prabanga yra geras daiktas, kurį tu gali turėti ilgai ir kurį gali dralinti kiekvieną dieną, kad ir kur tave gyvenimas benuneštų. Tai yra dalykas, kurį tu norėsi prižiūrėti, kurį norėsi pataisyti, jeigu jis suplyš. Esmė yra tame, kad tu norėsi rūpintis tą daiktą ir man prabanga yra tai, kad tau kažkas tinka. Tai nežinau, man asmeniškai pati didžiausia prabanga yra pasisiūt savo kažką. Kad gali nueiti į siuvyklą arba, pavyzdžiui, pažįsti kažkokį siuvėją arba, pavyzdžiui, pažįsti kažką iš dizainerių, kas turi gerus siuvėjus ir tiesiog pasisiūni savo daiktą, kuris yra pasiūtas būtent tau iš tų medžiagų, iš kurių tu nori, pritaikytas tom situacijom, kurioms tu nori, nes, pavyzdžiui, kai siūnės daiktą, tarkim, ką aš labai mėgstu daryti, tai, tarkim, siūno švarką, ar ne? Tai aš, pavyzdžiui, pasidarau tokį PDF-ą, briefas dizaineriui. Tai ir iš karto tada galvoju, gerai, tai kadangi, kai aš, pavyzdžiui, einu į vakarinį renginį, tai aš visuomet mėgstu į kišenę įsidėti lūpdažį ir tada man reikia kitos kišenės telefonui ir tada, jeigu, pavyzdžiui, man reikėtų kokią pudrą įsidėti, irgi norėčiau, kad būtų vidinį kišenį, bet ne ties krūtinė, kad čia nebūtų kvadrato netyčia. Tai pasirašy tokį briefuką ir tada, pavyzdžiui, gal dizaineris visą tai išsprendžia pagal tai, kaip tau reikia. Ir tada tu turi daiktą, kuris atitinka tave ir tavo gyvenimą, yra gerai padarytas, iš fainų medžiagų ir tau idealiai tiks kiekvieną kartą, kai tu įsidėsi. Man čia yra prabanga. O kaip tu sakai prabanga, nes gera kokybė. O yra tokių aukštos mados prekinių ženklų, kur tu jau daugus metus, ar esi dabar pastebėjus, kad žmonės skundžiasi ir sako, tiesiog mokam už brandą pavadinimą. Nuolat. Ir man, pavyzdžiui, dėl to labai patiko pernai metais, prisimenu, tik tokia, netgi tokia banga buvo kilusi, kad žmonės tiesiog pradėjo tokį vos ne viral, tokį trendą, tokią bangą turinio, kad filmuodavo prabangos daiktus, pavyzdžiui, nusiperka ir sako, aš prieš 2 mėnesius šitą Chanel rankinę nusipirkau ir jau čia visi kampai atspūrė, nusipirkau batus, kulnas nukrito, nusipirkau džinsus, iš karto sudilo. Ir kas yra keista, kad mes kalbam apie šitus dalykus dar stipresnio dalyko fone, kad, pavyzdžiui, kas buvo po COVID, tai po COVID, kadangi nemažai žmonių, tarkim, neleido pinigų ir vis tiek turėjo susikaupę kažkokių ten, tarkim, ar santaupų, ar tiesiog daugiau laisvų pinigų turėjo, tai pradėjo pirkti pirmą kartą sauleido nusipirkti kažkokį prabangos daiktą. Tai reiškia, tie aspirational shoppers, tie, kurie visuomet norėjo leisti savo prabangą, pirmą kartą galėjo kažką nusipirkti ir labai daug žmonių tiesiog pasijautė apskeminti, nes taiga sukilo labai kainos, nes labai sukilo paklausa ir vis tiek žmonės nusipirko tos dalykus ir pamatė, kokį šūdą iš principo nusipirko. Ir tada galvoju, aš tada tikiuosi, kad aš nusipirksiu Dior rankinį ir būsiu labai ypatinga ir tada kas atsitinka, staiga Bloombergas padaro tyrimą, kad Dior rankinė siūnamos Italijoje ir fabrike Italijoje pasiū Dior rankinę kainuoja 3 eurus, kai tu sumoki 2000 eurų už rankinę. Tai apie kokią kokybę ir apie kokią prabangą mes tada iš viso galim kalbėti. Aš iš viso dideliais tokiais brandais, kaip tarkim, ar tai būtų Gucci, ar ten Versace, ar dar kažkas, aš veikiausiai perkant kažkokį tokį masinės gamybos, kaip aš pati vadinu, jų merčą. Ir nes ir tos maikės man jau yra merčas, ir tos rankinės, ir piniginės, ir kėdai, tai iš principo yra merčas, kuris yra masiškai gaminamas. Nėra, mano nuomonė, realistiška kokybės tikėtis iš tokių dalykų. Tai jeigu nori kokybės, tada rūpinkis, kad tavo rūbas ir būtų geros kokybės ir tada siūkis ten, kur gali. Nes aš, pavyzdžiui, irgi, kaip tu sakai, TikToko trendas prasidėjo, tai aš atsimenu, match and match, Amina Muadi, kad kablai nelaiko plyšta. Dar nesenai mačiau irgi apie tos pačius laubutinus, kad sako, turiu seną porą, tobulai laiko. O su šitais išėjau ofise, net ne į lauką ir pažiūrėkit, tas trikampiukas atšoko tiesiog priekyje. Ir irgi, kaip
kaip ir tu sakai, ten ar Chanelis, ar Dioras, jie keičia kartais savo tuos siuvimo, nežinau, fabrikus ir suprastėja ta kokybė. Tai vat, ant ko dabar siūlytum neužsišok panom, nes suprastėjus kokybė? Tikrai neužsišokčiau ant tų dalykų, kurių matoma aplinkui yra labai daug. Tai, pavyzdžiui, kartais netgi tam tikri klasikiniai daiktai, kaip tarkim, ten įsivaizduojam, kad labai klasikinio modelio rankinė, labai klasikinio modelio batą, arba, pavyzdžiui, tokie rūbai, nuo kurių matom, kad tikrai bus pagaminta žiauriai daug. Tai reiškia, kad jie yra gaminami masiškai ir kad tikrai yra jos gaminant stengiamasi sutaupyti. Tai aš iš visuomet rekomenduoju tiesiog pirkti iš lietuvių vietinių dizainerių, nes tai yra žmonės, nu, kur aš tiesiog, kadangi daugeliu jų studijose esu buvus ir su visais esu tikrai ir kalbėjus ir pati neretai stengiuosi nusipirkti būtent iš lietuvių. Na, aš tai tiesiog matau, kaip žmonės kiek daug širdies įdeda, nes jiems yra svarbu ir jie žino, kad atsiras kažkoks blogas komentaras internete, jiems tai gali labai daug kainuoti. Tarsi apie Chanelį, mes 4 susėdusios dabar galim paustint vos ne kiekvieną dieną, kad nekokybiška, negerai ir kas pasikeis. Literaliai nieko nepasikeis. To jauni dizaineriai sudeda visą savo širdį, kad būtų kokybiška, nes jie tiesiog žino, kad jie neturi galimybę sufailint. Tai aš manau, kad dėl to reikia juos remti ir galų galę sumokės mažiau ir dar geresnį daiktą. Koks tavo būtų top 5 Lietuvos dizainerių, kurie tau dabar imponuoja? Nauji, jauni. Aš gal pasakysiu. Mažiau girdėti galbūt. Jo, aš galbūt ką pasakysiu, aš nežinau, kiek manetiškai yra apie tai kalbėti, bet ką aš, tarkim, pati perku ir kas man patinka, tai man labai patinka susitikimas. Tai yra Kotrynos Lipkevičiūtės ir Urtės Vasiliūtės duetas, kurios daro, mano nuomonė, geriausia ready-to-wear Lietuvoje, nes tai yra rūbai, kuriuos literaliai galima kasdien nešioti. Aš esu pastebėjus, kad rašosi SSTKMS. Mes įdėsim čia. Jo, tai tiesiog aš kiekvieną sezoną iš jų perku rūbus ir nešioju literaliai beveik kasdien. Tada man labai patinka Eglė Čekanavičiūtės Gowns for Sport. Eglė Čekanavičiūtė Paryžiuje dirbo su Phoebe Philo Celine mados namuose ir nes dar dirbo Skeparelėje su Daniel Roseberry, bet jinai prieš porą metų paleido savo asmenę produktų liniją Gowns for Sport, nes tiesiog ją labai užkniso tai, kaip prabangos brandai visiškai neatsižvelgia į tai, kad moteris su prabangiais rūbais, dizainerio kurtais rūbais turi judėti ir turi gerai jaustis. Tai, pavyzdžiui, šitas kelnes yra būtent iš jos šito brando ir jinai viską daro iš tokios kaip ir sintetinės medžiagos, bet ją yra žiauriai lengva prižiūrėti, jinai nesilamdo. Nesiglamžo visai. Tu gali visą, aš su jom kasdien vaikštau ir tu gali tiesiog visą laiką su jos rūbais vaikščioti, yra ir vyram, ir moteriam, bet žodžiu, yra ir suknelės, marškiniai, kelnes, nu tokie kaip ir basicai, bet rūbai, kuriuose tu gali gyventi. Tai Gowns for Sport man labai patinka Urtė Kat, bet čia yra savaime aišku, aš esu Urtės mega fanė since day one. Prisimenu, pačiam pirmam jie save ir pristatymę buvau ir taip galvojau, iš karto su tavim kažkas bus gero. O dabar ten jie dėvi Charlie XX, Caroline Polachek, Dua Lipa, Rosalija, nu žodžiu. Jinai yra tikrai tokia superstar dabar absoliučiai ir ką jinai daro, man atrodo, absoliučiai, nu ta prasme, bilė kaip crazy. Man labai patinka šių dizainerių dar Marija Petr, tai jinai šiaip gali būti, kad žinosit jos outfitus, nes jinai su Jessica Shai dažnai dirba ir daro į kostiuminius visokius dalykus. Gal čia ta, kur iš medžio sukūrus buvo? Ne, čia yra Gabrielė Maskevičiūtė, tai čia kita dar. Bet tai jinai irgi mega cool, nes bet jinai ne Lietuvoje gyvena, bet man irgi bus labai įdomu žiūrėti, kur jos karjera ją toliau nuves. Nu, tai žodžiu, galėčiau dar ir vardinti, bet tikrai tų jaunų dizainerių Lietuvoje yra šiuo metu daug ir kažkaip aš labai noriu, kad jie žinotų, jog jie gali išgyventi iš savo kūrybos ir kad tai, ką jie daro, yra vertinga, gali surasti savo klientą ir kad tai gali būti svarbu ir kad jų visi mokslo metai, kad jų didelė praktika, jų pastangos, kad tai tikrai neveltui ir nes galų gale, kuo daugiau mes palaikysim lietuvišką madą, to daugiau bus šansų, kad su joje įvyks kažkas gero, nes be palaikymo tiesiog pati sritis neima ir neišauga, neprasproksta, tai tam reikia vartotojų ir tam reikia galimybių nuolat kur tam, kad tu tobulėtum. Tobulėt galėtum, tai va. Ir man netgi žmonės, kurie perka tą lietuvišką kūrybą, tuos rūbus, aksesuarus, aš kaip pamatau, dažnai labai pastebi iš kokybės, tada sužinai ten koks taičio, čia lietuvių ten kokio kūrėjo, ir man tai atrodo kur kas prabangiau, skoningiau, madingiau, negu kad tas žmogus būtų atėjęs su, žinai, Louis Vuitton printų kokiu, žinai, arba, nežinau, Gucci rankinė ar ten dar kažko. Tai aš sutinku jo su tavim. Jo, nu šiaip tiesiog man kažkaip labai norėtųsi, kad Lietuvoje ir tarkim tie žmonės, kurie turi didesnės auditorijas, kurie eina nuolat į renginius, kurie vis tai atrodosi. Na, aš matau, kad jau vis daugiau jų dirba su lietuviškais brandais ir stengiasi kažkaip reprezentuoti. Na, bet tas momentas, kai atsistoja prie fotosenelės ir visos kaip viena, tiesiog rankinukai priekį iškiša, taip ir stovi, ta klasikinė tokia nuotraukytė. Na, ir galvoju,
kodėl? Kam? Nu, ką jūs bandot parodyti su šitais dalykais? Nu, nebent neišmanimą, bet vis tiek kažkaip, nu, vat, norėtųsi, vat, kad tam tikri tokie fotosenelių vaibai ir, nu, tiesiog pasikeistusi, jo, ir kad, nu, kad žmonės suprastų, jog jie turi platformą ir gali ją išnaudoti ne tam, kad taptų vienu iš milijono žmonių, kuris turi Gucci rankinuką, kuris jau niekam yra nebeįdomus, nu, bet kad tu parodytum, jog tu supranti, kas yra ta mada galų gale ir kad tu gali padėti kažkokiam jaunam dizaineriui surasti naujų klientų. Aš manau, kad tai tiesiog yra svarbiau ir prasmingiau. Bet aišku, yra nepamirškime žmonių, kurie nesupranta, kas yra mada ir jiems labai sunku ir jiems ir yra gaidai, tai tos influencerės arba, žinai, tos dizainerės, kurios parašo, kad va, šį sezoną yra ruda, raudonos spalvos. Bet influenceriai turi suprasti savo irgi, jie turi suprasti, kad jie turi atsakomybę tada prieš auditoriją. Kad tu nebesi tik žmogus, kuris yra pats o fainas, esi žmogus, kuris kitiems gali kažką naudingo padaryti. Ir kadangi tau bet kuriuo atveju kapsi pinigų už reklamas, tu kapsi pinigų už tavo turinį, nu, tai vis tik dar supras, kad tu gali dar kažką naudingo padaryti visuomenėje, ne tik, kad dar vieną produktą prakišti. Nu, bet aš suprantu, kad tai irgi yra darbas ir... O man dar labai įdomu, žiūri, smagu, kad pasidalinai su lietuviais, bet mes dabar aptariam pradžiai tuos super brangius brandus, bet gal tu galėtum pasakyti irgi tau mėgstamus užsienio prekinius ženklus, kurie nėra gal tokie žinomi ir kurie, tarkim, varijuotų ten tarp 200–400 eurų tokie, kur būtų įperkami ir stilingi ir ne... Kas čia galėtų? Nu, nežinau, kiek. Pasimažinam, nes ten tai kainuoja 1000 ir 5000. Tai susimažinkim tą biudžetą. Bet žinai, pataupa, žinai, gerą kokybišką rankinuką. Bet aš asmeniškai tada, nu, tiesiog nesirinkčiau užsienio brandų, nes už tą patį aš galėčiau kažką iš lietuvių nusipirkti. Už lygiai tą pačią kainų kategoriją, tik tada, nežinau, tu pirksi užsienio brandą, kurio vis tiek, nu, gamybos marža bus pakankamai didelė ir tu žinosi, kad yra masiškai pakankamai pagamintas daiktas ir tada galėtų už tiek pats pinigų nusipirkti lietuvišką rankų darbo daiktą. Tai koks pointas tada švaistyti 200 eurų ant iš principo Zaros kokybės ir Zaros dizaino veikiausiai, jeigu tu gali tus pačius eurus išleisti ant lietuvio kūrėjo. Būtent, exactly. O dabar tada dar vienas klausimas, kad rūbų lietuvių dizaineriai kūrė, pritariu, bet vat, o kur rankinuką tokį fainą, gražų? Pekautaitė, kad tik tą patį dabar. Yra faina pas Pekautaitę, tada yra... Ir batų kokybiškų. Emilija Jusilytė dar fainas rankinės. Jo, Emilija Jusilytė dar labai fainas rankinės daro, tokį ratio bag yra padarius, irgi nusipirkau ne per seniausiai, tai nice. Nes aš mačiau, kad Kaune yra kartu ir jie siūna rankinės. Irgi daro rankinės. Bet daugiau aš nežinau tokie, kur, žinai, būtų geri su oda dirbtų ir kokybiškai, dėl to ir klausiu. Su oda dirbti yra, žinai, labai sunku, dėl to, kad tu reikia gero meistro, nes pas dizaineris odos nepadarys. Nu, Marija dar ir Marija Petra yra didelės rankinės pasidarius. Bet šiaip tai jos rankinėm yra sunku, tai aš pati kaip bendrauju su dizaineriais ir ypač tais, kuriems jau šiek tiek geriau sekasi, tai aš jas visuomet pušinu padaryti bent, na, Valija Paliukaitė rankinės labai gerai daro, tas, kur su skardiniu momentais, tai visas Vilnius su jom vaikšta, bet labai aš džiaugiuosi kiekvieną kartą pamačius. Tai aš labai skatinu šiaip daryti dizainerius rankinės, nes, nu, iš to galima labai daug pinigų pasidaryti, jeigu investuoja. Ir maža rinka. Ne, rinka tai tikrai nebūtų maža, jeigu kažkas dabar pradėtų daryti rimtą, gerą, tokią darbinę tašinų, bet aš turiu omeny, kur ten man tilptų. Ir vandens buteliukas, knyga, yra paklausa. Jo, didelė paklausa. Tai aš manau, kad aš net nebijoju, kad per keletą metų tikrai kažkas kažką darys. I'm sure of it. Tai va, nes galų gali ir patiems dizaineriams reikia kažkur daiktus nešiotis. Aš bijau, iš to Emilijos berods, kur čia minėjai rankinuką, toks kaip tote bagas, didesnis, tai aš pas tavę matau, dabar žiūriu, kad followinu, aš pas tavę pamačiau, tai labai patiko ir labai gražiai atrodė ant tavęs, galvoju, kažko šito. Fainas rankinukas. Tai okei, mes, atrodo, blemba, aš žiūriu, kai laikas aš galvoju, kaip dar klausimėlį kokį, bet nes labai čia įdomi ir tu čia labai daug dalykų papasakai ir va, kaip netaip paviršutiniškai, žinai, va, kokį jo moteris ten turi lūpdažį naudoti dabar šiai dienai ir panašiai. Tai labai tau ačiū, tikrai labai buvo įdomu, kad tas laikas taip išsenka. Ir ta valanda taip greit praėjo, kad norėtųsi dar vieną valandą. Reikės pratęsti, žinai, antrą dalį kažkada mums pasidaryti. Ačiū labai už kvietimą, buvo labai cute. Tai ačiū tau.